žmogus pasipristatys plačiau pats ir truputėlį susipažinsime su savimi. Ir manau daugiau apie ką aš nekėsim, paskui jūs pats. Tai ačiū Jums. Ačiū už kvietimą. Ačiū. Nu tai ką, labas Kaunas, ne? Mano gimtas miestas. Gerai. Tai kaip visgi man kalbėti, ar taip? Ar girdit visi mane? Nes man kartais geriau pavaikščio, daugiau energijos. Jūs jį atėjote kuo? Kuo jūs susirinkote čia? Kas man pasakys? O, gerai. Čia gal yra mūsiškio. Kas mane žino ir mane matęs YouTube'e? Galite pakelt ranką? O, tai dėvi mano. Supratau. Visiems kitiems, nu gerai, okei. Okay. Bandysiu tokį apibendrinti. Gerai. Ko norite daugiau dialogo, tai yra mes pas mus tokia diskusija, sakykime, ne, jūs užduodat klausimą, aš atsakau, kažko nesuprantat, nepalieka tai rytoj pagalvosiu, o dabar aš kart keliat ranką, kaip norit, ar vis tik tai man 2 valandas kalbėti. Pirmas variantas, dialogas, kas už tai, pakelkit ranką. Aha, kiti nori paklausyti, supratau. Nu taip maždaug per vidurį tada bus, gerai. Šiaip tai iš tikrųjų dar kartą ačiū, kad mane išdrįsot pakviesti, nes nu, vis tik tai aš toks, manau, šiek tiek nestandartinis, bet labai realus. Realiai realus žmogus, ne, kuris daro viską kažkaip taip, manau, kad realiai nesinaudoja kažkokiam taisyklėm tokiom, nebando atitikti kažkokių tai normų, nebando atitikti sociumo nuostatas, nors šiai nusidėjau kostiumą. Tai darau turbūt porą kartų per metus, nes manau, tai niekaip neatsiliepia nei mano tiesiog žiniom, kurias aš duodu, nei tai, ką aš suteikiu, ne tai, ką aš darau. Taigi, okei, norėčiau, kad mes visi komunikuotume, kas nori. Ir dabar, kas žino, ko nori, kas turi tikslą ir kas žino, ką nori pasiekti, pakelti kad ranką. Mhm, kokia 30%, gerai. Dabar norit, atsakysiu, noriu sužinoti dabar, kam pavyks iš jūsų pasiekti. Ką nors gyvenime. Noriu sužinoti visi? Tai testas dabar. Jau dabar jūs sudalyvavo teste. Visi, kas pakėlė ranką, tie pavyks. Tiem pavyks. Kitie, kas ne, ką daryti? Ką su tom daryti? Ir dabar noriu duoti jums labai rimtų patarimų, kuriuos reikia naudoti. Būtinai. Pirmas patarimas. Niekada nedarykite to, ko nenori daryti. Niekada. Čia ir atsiranda tas trūkumas energijos, tos motyvacijos, kai mes bandom save priversti daryti tai, ko mes nenorim, kas mums nepatinka. Taip, galima tai labai patogiai protų pamanipuliuoti, sakyti, tai ką dabar, aš noriu dabar tūsinti, ir toj penktadienis, ne, noriu į klubą ir taip toliau. Tai reiškia, aš turiu tą daryti. O sportuoti, sveikai maitintis, mokintis, neturiu. Ne, mes, manau, kad čia visi protingi žmonės supranta, apie ką aš kalbu. Nemėgiamas darbas, nepatinka bendrauti su ta aplinka, su tais žmonėmis. Antra pusė galbūt ne tokia, kokią mes norėtume arba svajotume. Tai yra motyvacijos trūkumas. Viskas kita, ką bando su jumis padaryti, tas, kas mokina save užsimotyvuoti, keltis 6 ryto, praustis po šaltų dušų, ten skaityti, mantroti, afirmacijas, taip toliau, tai yra visi suaugę, visiems 18 pas mus čia, Raminta. Tai yra onanizmas, žinot, toks yra dalykas. Tai čia yra tas va, dalykas, kai jūs nenorit, bet reikia tai padaryti. Tai va, tai daro žmonės. Tai yra didžiulė klaida, mes matome, kad žmonės nepasiekia tikslų. Ką daryti žmogų, jeigu jūs sako, aš nenoriu to daryti? Jums reikia keisti savo vektorių, tai yra krypti, į surasti tai, kas jums patinka. Duodu testą. Man dabar, mes dabar, kur knygos mano? Gerai. Mes dabar važiavom ir pilna mašina prikrauta knygų, 1000 beveik. Dabar reikia šalta, lyja, apsiniaukia. Kas dabar norėtų nueiti iškrautas knygas, pernešti per visą Laisvės alėją iki Rotušės? Ne, gerai. Bet, nu nenorit, nu rimtai, sažiningai. Dabar žiūrėkite, nėra energijos. Tokio, nu tai ką aš dabar eisiu, ne, aš nenoriu, ten šilta gerai. Dabar žiūrėkite, nėra motyvacijos tam, nėra energijos. Dabar, bet jeigu jūs danešite tas knygas, ten yra laukia jums kelionė į Maldyvus. Bilietas. Pas jūs žiūrėkite, 30% žmonių atsiranda šypsina, atsiranda energija. O, tai ko iškart nesakėjai.
Tai dabar ką mes apgaudinėjom, kai mes bandom daryti, kas nepatinka, mes sakom, ne, taigi man turi gautis, taigi aš turiu tą padaryti, aš privalau. Bulšetas, tai yra visiškai neveiks, patikėkite, neveiks, aš man 43 bus greit. Aš žinau, aš visą gyvenę bandžiau atitikti, būti sąžiningas, kartais nesažiningas, bandžiau visai pateisinti, kad to reikia. Ir niekada aš nepatyriau, kad man būtų bent mėnesis, aš būčiau kiekvieną dieną laimingas. Nepatyriau tokių, kaip sakyti, aiškaus suvokimo, kad aš einu teisingu keliu. Kad man tas kelias, matau jį toli, 10, 20, 50 metų perspektyvą. Ką aš dabar aiškiai suvokiu. Aiškiai suvokiu ir mane net gazdina, kiek tai pasitvirtina. An kiek pasitvirtina ir beje, Virginijų, man paskambino šiandien iš Maskvos, patvirtina mūsų projektą. Ir mes dalyvausim pasaulinio lygio projektą, kur mane jūs pamatys 700 milijonų žmonių. Tam reikėjo tik tai kiek? 3 metų. Tuo, kad tikslus žingsniai, aišku suvokimas, jokio sušvelninimo. Kas matė mano vakar laidą? Gerai, už vakar. Matėt, ne? Jūs girdėjote, ne? Pirmadienį antradienį aš kalbėjau, dėl ko pasaulis mūsų prastas. Dėl tų 10 balų sistemos. Ir sakau, dėl labai drąsos mane pakviesti į universitetą. Todėl, aš noriu dabar atgalinio ryšio. Ar jūs pagavot idėją? Supratot? Be abejo, žinau, vaikų pasakyti 5 metų taip, kad daryk, ką nori, tai žinot, noriu 3 kg saldainių, 3 porcijas ledų ir vat, kad tas berniukas manęs bijotų. Vaikas, jis aišku, ne? Jūs ne vaikai. Jūs turite suprasti samoningai, ne, kas tai yra. Labai baisu. Tai ką man dabar mes į universitetą? Palaukit, ar jūs dėjot iki galo? Ar jūs dėjot ir išbandėt tai, ką jūs čia darot? Gal jūs mesit dėl to, kad iš tikrųjų pasidavėt, bet pats principas gyvenime, kurį jūs taikyt, turit, jį sudėtinga tai padaryti. Tikrai, būtent ieškoti, keisti kryptį, tol, kol jūs negausite tiek energijos, kad norėsit judėti. Ką aš tik dabar jums padariau? Paprastai. Knygas neš, ne. Bilietas į Maldyvus nunešiu. Ir dar daugiau duketo. Galima du, žmonai. Supratot? Daugiau nunešiu. Tai kaip dabar atsiranda motyvacija? Va čia yra problema. Kodėl tai yra? Yra daug labai priežasčių tam. Vaikystė, paauglystė, jo, reikia daryti tą, keltis tada, mokintis taip, taip toliau, taip toliau. Tas amžinas pažadas. Laiku bėgant, kai jis vis va, tam pat vyresnį, kažkam 18, kažkam 20, kažkas vyresnį, tie tarakonai paskui taip mus veikia, kad mes jau dabar klausom jų net iš inercijos, mes nesuprantam. Tarakonai turi minį, kad nuvidu sėdi, tai kas mums trukdo. Nėra gerų tarakonų. Nes kiti galvoja, kad yra geri ir blogi. Taigi, todėl čia labai gilus suvokimas. Gerai, dabar pavyzdžiui padarom dar kitą. Jums patiko tas toks, va, gerai tinka toks formatas. Nes čia be formato, matot, aš turiu daug informacijos, bet čia toks formatas būtent jums sukelt būt energiją, nors aš nelaikau savo motivatorium. Gerai. Kas keitė mano knygą? Aha, yra kažkiek žmonių. Kas norėtų ją gauti? Ok. Tai visgi, kas norėtų ją gauti? Nesuprantu. Tai niekas nenori? Va, vienam, šaunolis. Va taip gyvenime viskas būna, šaunolis. Tok penkis, šaunolis. Paskui ateik pasirašysiu. Suprantat, gyvenimas va toks, jis nelaukia. Jūs visi galėjot gauti. Aš atvežęs knygų 800, aš galiu išdalinti. Visas knygas aš išdalinti galiu. Aš jas ir ruošiausi dalinti. Bet suprantat, koks va čia teisingas mąstymas. Jūsų niekas nelauks. Pasaulis nėra geras. Jis ir nėra blogas. Mums ką žada? Ką žada? Gerai mokinkis. Išmok viską. Būk sažininkas, būk doras, bet niekas nepasako, ką reiškia tas sažiningas. Kiek imt atlyginimą, iš kur man moka. Gal reikia mažiau, nesinori. Kiek valgyt maisto, kiek galiu padovanoti moterį, kada stovi ir tas rožės. Tu galvon, galiu 100, galiu 1, galiu 5, kada, kur tas sažiningumas? Nekonkretu labai, ne? Bet pagrindinis dalykas, kurį aš iš tikrųjų visada savo mokiniam bandau įskėpyti, pasaulis yra realus. Jis jums neatleidžia nieko. Bet tuo pačiu, jis niekada nepavėlos jums atnešti dovaną. Jis niekada nepavėlos jums suteikti tą gražą už jūsų rezultatą. Nebijokit, kad jūs neįvertins. Patikėkit, pasaulis yra realus. Jisai nėra toks, kad, žinot, kaip Dievas. Vat, Dievas maloningas, Dievas vat, toks jam reikia melstis, nes jis nežino, kad ten mačiūtė susirgo. Jis toks, kažkaip keistai labai skamba. Bet suprantat, pasaulis yra realus visiškai.
Jeigu jums atrodo, kad pasaulis yra kažkoks toks, kokį jūs įsivaizduoja, tai yra geras, blogas, gražus ir taip toliau, jis yra visoks. Jis turi nebejoti tom, kad jūs tikrai gausit atgal. Tas karmos dėsnis, ne, populiarų dabar ezoterika, dvasingumas, vat kad, nu, iš esmės taip, iš esmės taip. Kas mano, kad vis tik tai pasaulis nėra sąžiningas? Pakelkit ranką. Gerai. Koks jis turėtų būti pagal jūsų nuomonę? Gerai, sakykit kas nors, nu, kas, pasakykit, pasisakykit. Kodėl? Kas turėtų būti jame kitaip? Žmonės, gerai. Kas su tai žmonėm negerai? Kas su jais negerai? Kokie turėtų būti? O, labai gerai. Viena mėgiama. Žiūrėkite. Kas sutinka? Jūs čia, manau, drausios visi, ne? Nebijot, nes aš visus jūs suvarysiu. Dažniausia. Tai gerai, kas mano, kad reikia su kitu elgtis taip, kaip norėčiau, kad elgtųsi su manimi. Kas skaito, kad čia taip, o taip turėtų būti. Pakelkit ranką, visi jau bijo, ne? Gerai, kas drąsus, kelkit. Gerai, žiūrėkite dabar. Aš mėgstu labai žiaurį kritiką į savo pusę, nes taip aš augu. Aš mėgstu, kad man va taip. Ne, ne, nesakytų, tu durnas. Gerai, kame? Nusišneki, kur? Suprantat, mėgstu. Tai dabar logiška, aš turėčiau elgtis taip su savo mama? Sakysiu, neli, nu, va, blinelį, va čia taip, gal, va. Nelogiška. Gerai, kas skaito, kad komforto zona yra blogai? Kitas trigeris. Jo, trigeris tas, aha. Gerai, čia man turėt maniškiai, ne, arba saviškiai. Gerai, žiūrėkite. Komforto zona yra pats geriausias dalykas, koks yra pasaulyje. Šis sukurtas, sugalvotas pavadinimas. Žiūrėkite. Komforto zona, mūsų pasąmonė, jinai nesupranta, pas ją nėra bairių. Jinai nesupranta. Nu, čia tokie psichologiniai dalykai, bet jie labai akivaizdus, aš pasakysiu. Jeigu mes sakome, kad komforto zona yra blogai, reiškia, mes norime ką daryti? Gyventi ne komforto zonai. O kas yra ne komforto zona? Apibūdinkit man. Mažas atlyginimas, nemylintis žmogus, nesu patenkintas toks, koks esu, nežinau, kur einu, nežinau, ko noriu, nėra motyvacijos. Tai yra nekomfortiška būsena, taip. Jis yra nekomfortinė zona. Ir kiekvienas žmogus turėtų siekti komforto zonos, tol, kol netaps nekomfortiška. Jūs tai darėt, jūs radot, tarkim, veiklą, jūs radot darbą, arba įstojot kažkur mokintis, ar dar kažkur tai gyventi, senamot būtą. Ir tai buvo, kadangi kitas laiptukas, sakykime, jo, šuolis į kažkokį geresnės kokybės gyvenimą, jūs buvo labai komfortiška. Bet po kurio laiko tapo nekomfortiška. Ką jums reikia daryti? Išeiti į kito komforto zoną. Jūs suprantat, ką aš noriu pasakyti? Tai dar vienas neteisingas suvokimas. Man atsako taip, sako, ne, nu, Evgenio, nu, tai komforto zoną mes vadinam tai, kas nekomfortiška, ir todėl, sako, nu, dabar, nu, tęsk man. Ne, nu, tai komforto zona, kuri nekomforto. Ir kur reikia išėjti? Tai iš nekomforto zonos, kurį mes vadinam komfortiškai, išėjti į nekomforto zoną. Ne, jis jau viskas, jis nežino, ką sakyti. Tiesos nebūna painios. Jūs suprantat, koks kaip yra? Jūs susimastėt? A dabar pas jūs yra 10 tūkstančių tokių vat, įsitikinimų, kurie greuna jūsų gyvenimus. Konkrečiai. Jeigu aš tikiu, tai o, kas man kenkia, tom, kas man kenkia, tai... Nu, žinot, yra žmonės, pavyzdžiui, kas mano, kad pusę litro šnapsų į dieną yra norma. Yra rekordininkų, tokia nėra, ne? O, kaip sako, kaip ta sportininka neša ant neštuvų. Sako, kur mane neša? Sako, pas jūs temperatūra. Sako, kokia temperatūra? Kiek? Sako, kem du. O koks pasaulio rekordas? Tai va, tai, bet yra žmonių, kurie mano, kad tai yra nieko tokio. Ir jų tos suvokimas kenkia jiems. Prandat, tai čia aišku, kokie vaizdų, ten pusę litro, ten šnapso, ne, ten vodkės, tai yra, nu, kokie vaizdų, kepinės ir toliau. Bet yra tokių dalykų, kaip ir mes manom. Ir susidokite, mes susikūrėm savo priežastį, kad neatsirasti komforto zonai, kur pas mane paprasti dalykai primityvos. Ten geras automobilis, įdomus darbas, puikia aplinka, gerai sutariu su draugais, su tėvais, antra pusė. Ir aš patenkintas viskom. Mes save blokuojam. Įdomiai? Panašu į tiesą ar ne? Kaip manot? Nu, sakykit, nesutinku, nesąmonė. Komforto zona yra. Mes tada bijom išėti iš savo komforto zonos, nors apdruk nepasiseks, kad mes atstabdo. Nu taip, bet mes vadinam, bet mes turim vadyti viską savais. Taip, bet mes vadinam, sako, šita komforto zona man tapo nekomfortiška, man joje blogai.
Bet be abejo, aš galiu bijoti išeiti kažkur kitur, ieškoti kitos komforto zonos. Taip, bet mes turim vadinti viską savais vardais. Bet nes čia tai protas taip pat sako, kad, nu aš suprantu, bet pasąmonė, jinai mus blokuoja. Suprantat, kas yra, kas domisi, va tokiai psichologinis dalykas, kas domisi, žino, kas yra pasąmonė, tokia, o, labai gerai. Tai jūs suprantat, kad visi veiksmai, viską tai, ką jūs darote, ką jūs pasiekėt, jūs darote tai, prasideda čia. Kodėl dabar emocinis intelektas, ne, kodėl visi ten ezoterika, dvasingumas, kažkas valosi, kažkas suvokinė, kodėl? Nes mes iš čia startuojam. Ir mes, jeigu mes norime sėkmės, mes einam į salę ir iškart, mes matom iškart sėkmingų žmonės, sakykime, kažkaip jos atpažįstam, einam susipažinti, aš ten direktorius gamyklos, aš ten dar kažkas, ne. Jeigu mes sakome, su ko pagerti, mes iškart iš minios išrinksim šitas. Iš karto, kaip? Mes sakom, čia matymas, pojūtis, intuicija, nu, okay, bet mes va taip, tai reiškia, keisdami save, mes galime nejučia judėti ten, kur mes galime tą kelią kontroliuoti, tai yra valdyti. Kada jūs jaučiatės laimingi? Nu, galite apibūdinti porą sakinių. Kada? O, gerai. Nu, pavyzdžiui, sekasi viskas. Išmoksi naujo, gerai. Kas dar? Rezultatai. O noras daryti tai yra kaip? Tu laimingas, kai nori? Kai nėra stabdžių, galvoji, kad tu tiesiog matai... Tai gal darai, ar tu tik tai? Nu, kai nėra tų būtent blokų vabalų, kaip pasakyti. Kai aiškumas yra, ne? Ja. Ot kai aišku. Gerai, kas dar? Kai pasiekė planariai. Pasiekė rezultatą. Gerai. Matot, viską, ką jūsų garsina, tai iš esmės tai yra asmeninis progresas. Rezultatą, jeigu pasiekė, tai tugi jo anksčiau neturėjai. Reiškia, tu išaugai. Kažkas sakė, aukti, tobulėti, tai yra progresas asmeninis, štai kas mus padaro laimingais. Supranat? Viskas kita, koncertas, klubas, pirkiniai, kelionės, tai yra suteikia tik tai emociją. Žinote, emociją? O, fainai. O, smagu. Mes jaučiamės gyvi. Ir todėl mes norime to. Bet bėgioti paskutai prieš ką ir prieštarauja ir sako, kad yra kaip blogai, tai visi dvasiniai gūrų taip toliau, ten vartotojiškumas, pirkiniai, tu sieki tos vis daugiau emocijos. Tai va čia keliasi niekur teisingai. Bet tą, ką sugarsino, tai yra asmeninis progresas. Jeigu jūs auksit kaip asmenybė, jums niekada netrūks energijos. Nes niekas mūsų taip nedžiugina ir nepadaro laimingais, kai aš pats išaugęs. Nu, tarkim, nežinau, ten kalbot prieš auditoriją. Pirmą ten bijojat, antrą kartą jau ne. Jūs jau čia, o, pašnekėjau, ne? Suprant, progresas. Ten uždirbo 1000, uždirbo 2. O, progresas. Padarykit atgal. Uždirbo 1000, dabar 500. Nu, nesijaučiat laimingai. Arba 1000, ir jau tas ne taip jau. Progreso nėra. Jeigu šitą savo neįskėpysit, nežinau, kurią vietą, kad vystytis ir progresuoti tai yra gyvybiškai svarbu, tai yra neišvengiama mūsų gyvenimo dalis. Mes neatėjome čia mėgautis, mes neatėjome čia būti, mes neatėjome čia būti čia ir dabar, šis ką tai reiškia, čia ir dabar. Nesusitikė žmonių, kurie ilgai tempia. Nesusitikės. Tik tai žmogus, kuris savo stato neįtampą, nestato savo kažko nepakeliamo. Bet jisai sako, aš atėjau čia aukti, progresuoti. Ir kai jūs progresuojat, energijos niekada netrūks. Niekada. Suprantat, ką aš noriu pasakyti? Tai sunku, nežinau, jeigu kažkas iš jų sakys, aš, okay, nepatikėsiu. Man užtruko ne vienus metus susitaikyti, tai kaip, tai man visą laiką reikės dirbti. Tai man reikės visą laiką čia kažką lavinti, tai visą reikia mokintis, o dar evoliucija, pažiūrėkit technologijos kaip auga, viskas keičiasi, o vaikai kokie auga. Tiesiog išprotėjimas, 2 metai, jam duodė kokie padais jau ten žaidžia, ten kokie Angry Birds, kaip, tai kokiu būdu. Nu, yra daug mistinio sakymo, ten ir farmacinis laukas, ten ir taip toliau. Bet čia, žinokit, ties tom reikia labai stipriai dirbti. Labai stipriai dirbti. Turit klausimų? Priverčiu susimastyti, kas negavo, tiesiog sėdi galvo, blemba, nu, mane išleistų. Nu, nebijokit, niekas blogai nepagalvos, tai kas čia tokia, aš išeičiau, jeigu, žinokit, man būtų smagiau gerti dabar alų su draugais, aš gerčiau. Ir aš būčiau teisus prieš save, žinokit, rimtai, nes viskam savas laikas, jeigu nejauti to. Bet čia reikia būti labai sažiningu su savim, labai sažiningu. Čia kažkas.
atrasti tą balansą tarp, kad per daug neįsitemptum arba per daug neatsipalaiduotum. Mokintis. Čia tik taip gali atsakyti. Nes jeigu būtų toksai statinis vienetas, tarkim, išgiri 3 stiklinės vandens, nežinai, suvalgi vieną sumuštinį, ten mėgė 8 valandas 13 minučių, labai sudėtinga. Iš esmės, ką jūs turite išmokti, du dalykus. Labai ilsėtis, linksmytis, nu, manau, šitą neblogai moko tikriausia, ir labai, labai efektyviai dirbti. Ir šitie dalykai turi aukti. Nes vieni būna labai daug dirbo, pastebėjot, kai sako Steve Jobsas, ne, kad kai dirbi daug, nėra kada užsidirbti pinigus. Na? Ir jis sako, jeigu man reikia kažką padaryti arba užsidirbti, aš einu galvoti, o ne dirbti. Tai va čia yra tokie du dalykai, panašus, bet poilsis. Kas moka gerai ilsėtis? Nu, kokybiškai. Moka kaip? Jeigu nepaslaptys. Knygą paskaityti, dar ką? Čia nepoilsis. Čia nepoilsis, ne, rimtai. Knygą skaitai, tai nepoilsis, nebent romanas, ar ten kažkas dar, kur visiškai nepalieka. Aš vadinu, ne, tai galima, bet aš tiesiog noriu patikslinti. Nes jeigu skaitai saviugdos knygą, nesilsi. Jeigu sportuoji, tavo kūnas treniruojamas, tai nepoilsis. Va būtent, matot, aš žinokit, iš tikrųjų čia labai rimta tema. Aš, kadangi visada daug energijos tos turiu, man kaip atrodo nereikia poilsio, bet paskui supratau, kad reikia. Ne dėl to, kad nėra energijos, dėl to, kad reikia. Ir poilsį irgi reikia mokintis lavinti. Nu, žinot, pavyzdžiui, 3 dienas prie baseino išgulėti. Nu, moterim tai aišku, galbūt, ne, irgi sunku, nu, tai dar ir moterim sunku. O turėtų būti minimum 3 dienas. Nu, čia blogai. Ne, iš tikrųjų čia blogai. O vyru, aišku, bet mokinėsi. Ir aš pasiekęs rekordą 3 dienas, taip galiu. Nu, sunkiai, bet galiu. Tai yra, irgi reikia mokintis, nes tada mes įgaunam tai irgi taip pat tą motivaciją, tą energiją atsistato mūsų visą sistemą, iš ko mes sudaryti, mesgi ne tik kūnas. Suprantat, kokia idėja, reikia tą lavinti, paskaityti. Žinot, aš vadinu, kad yra 4 gyvenimo sferos svarbiausios. Tai yra santykiai, bet santykis ne tik tai vyras, moteris, o nu, su viskom. Koks santykis? Santykis pas jūs, pavyzdžiui. Kelkit ranką, pas ką santykis toks, kokius jūs įsivaizduoju, turėtų būti su tėvais. Tai yra, nu, o, kelkit, taip greit kilnuosim rankas, pažiūrėsim. Aukščiau kelkit, gal matyčiau, jeigu nesunku. Gerai, aha, 5 žmonės. Su antra pusė, jeigu turit, pakelkit. Taip, kad, taip, jeigu antra pusė yra, nekelkit. Nu gerai, jokauju. Gerai, su pinigais. Tai, va, pinigų tiek, kiek noriu. Ok, zero. Suprantat, kaip aš, matot, idėja, ne? Santykis ne vien su moterim, tai yra santykis su savimi, patenkinti savimi, pakelkit. Matot, gerai. Yra žmonių, bet matot, kaip mažai. Ir dar, aišku, pakamantiniečių dar sumažėtų, bet vis tiek, jūs bent manot, ne, čia yra negerai, neblogai. Kartais būna, kad, nu, mes per geros nuomonę, būna per mažos, visą laiką tas. Ir aš galiu ties be galo, su dievu, su pasauliu, su valstybe, ne, su žmonėmis, kurie toliau, su verslu, su idėja, su darbu. Suprantat, kiek yra santykių. Ir tai yra santykis, ir jeigu tas santykis prastas, suprantat, toliau yra. Realizacija. Realizacija tai yra tai, ką jūs duodat pasaulį. Jeigu jūs norite turėti daug, jums reikia duoti daug pasaulį. Nėra kito instrumento turėti daug. Nu, gauti daug. Nėra. Jūs turite atnešti naudą žmonėm. Žmonijai, nesvarbu kam. Tai yra realizacija, darbas. Reikia irgi augti per tai. Tai yra antra sfera. Trečia sfera tai yra savijugda. Ką jūs darote kasdien ar ten kartą per savaitę, kad augti kaip asmenybė, progresuoti. Skaitot knygos, puiku ten, žiūrit video galbūt, nu, žiūrit mane galbūt, nedaudau kažkokių patarimų. Tai yra savigdo. Ir ketvirta sfera, apie ką aš kalbėjau, poilsis. Ir jūs nesivaizduojat, kai nemoka žmonės ilsėtis. Sako, kaip jūs ilsėtis? Nu kaip, žmona, šuo, 3 vaikai ir mes į Vingio parką. Nu, arba čia pas mus, čia saloj Nemuno, pavyzdžiui. Sako, ir tu įsivaizduojat, ta poilsis, čia žmona eina ten. Paimk vaiką, bėga, čia ta šuo, ir tu toks, čia poilsis pas tave. Koks čia poilsis? Čia sakau, santykiai. O, rimtai, a tai kada ilsiesi? Niekada. Reiškia, disbalansas. Na, kaip. Todėl, nu, aš tik pamėtom jums netokiu, nes čia pas mus toks formatas. Gerai. Kokiu klausimu iškėliau? Kas sako, dar neprivertė susimastyti? Pakelkit ranką, padėsiu. Tikiuosi visus, taip. Gerai, laukiu to klausimo. Labai puiku.
Taigi, poilsis yra, kada tu lieki vienas. Nesvarbu, kad aš vedęs trys vaikai, nesvarbu, tai galima sutarti su žmona, su vaikais neišėjus susitarti, teks sutarti su mačiute, bet principas, ne, vienas. Nieko nėra, nieko nedarai. Jūs nesivaizduot, kaip sudėtinga išbūti. Nu, tai labai sudėtinga, ir ypač jeigu jūs labai va, dirbat, mokinatės, dar jeigu dirbat, dar ir mokinatės, ne, univerė, tai labai sunku, bet būti su savimi. Rinkitės įvairius dalykus. Kažkas renkasi ten medituoti, kažkas ten, nežinau, rebriefingą ar ką tik norite. Tiesiog prie jūros būti, prie ežero, miške, pasivaišyti, nesvarbu, bet svarbiausia, niekom tuo metu neužsiimti. Kodėl? Pasakysiu. Kai mes esame procese, tai yra galvoja, mastom, dirbam taip toliau. Pas mus, jeigu mes dirbam, ateina idėjos mintis tik tai su darbu susijusios. Jeigu mes santykiuose, pas mus ateina mintis idėjos su santykiais. Suprantat? Kai yra savijugdo, mes iš vis į save priimam svetimas idėjas, kažkokias naujas idėjas, ne, instrumentus. O kada aš? Kada man? Kas aš? Ir va čia yra problema, kad mes neturim laiko savo. Ir va, kai jūs padarot tą polisį, tą pasivaikščiotį po mišką, jūs išliekate, jūs neįsivaizduojat, kaip jūs pradėsite save gazdinti, ko jūs norite iš tiesų. Ko jūs iš tikrųjų norit, ko jūs nekenčiat, ką jūs mylit, ką jūs dėvinat, kokios jūs svajonės. Jūs jau daužysit per veidį, sakysit, ne, ramiai, ramiai, gyvenam, ramiai, nereikia, nesisvajok, jo, įsižemink. Atsistok ant žemės, girdėjom tai, ne vaikysti, kam nesakė, baik vaikelį čia svajoti. Kas negirdėjo to? Pakelkit ranką, negirdėjo. Ok, nu, tikiu, nu, ką visi, nu gerai. Tai va, suprant, kaip yra įdomu, ką tai reiškia? Nu, toks bendrinis žodis, taip, nu, stereotipai, bet nepadeda. Nepadeda. Kas iš jūsų nori instrumentų? Kas nori instrumentų? Norit instrumentų, teisinga, gerai. Ir galim slaidą parodyti kokį, Virginiu. Parodyk tą su klausimu. Tik tai, kas žinot, mano vienas mėgstamiausia, man yra du patys paprasčiausia, tokie pirminiai, mane klausia, nuo ko pradėti, kaip pasiekti savo tikslą, ir atrodo, kad turi kažkokie stiprus instrumentai, yra kažkas tokio kaip pinigų, jo, reikia geros idėjos, reikia pinigų, reikia tokių laiko reikia. Nu, pažiūrėsim, kaip jūs atsakysite. Su klausimu, kaip pasiekti, aš ir tikslas. Tai papiriukus reikia padėti, kaip, čia? Aha, gerai. Matot visi? Ar ne? Matot, jo? Gerai. Kas žino, kas buvo, lankėsi pas mane, žino, bet jisai, nu tiesiog, jisai atveria smegeninę labai stipriai. Nebelieka, jeigu jūs patikėsite, pabandysite, nes aš nieko nesiūlau tokio, kad, nu žino, ten, parduot būtą, išvažiuoti, žinok, netelpa. Čia arba telikas per mažas, netelpa. Sumažink. Nes pas mus dažnai būna labai daug tokių neteisingų suvokimų apie patį pasaulį. Ir mums visą laiką, nežinau, iš kur tai yra, iš tikrųjų aš nežinau, iš kur tai yra. Paaiškint galima viską. Yra toks anekdotas, kur sako, reiškias, du. Nu, čia gal nelabai žinosite, bet buvo ir tokia Tarybų sąjunga buvo, gal girdėjot, ne, kad buvo toks SSR vadinosi, jo? TSSR turbūt, ne, lietuviškai. Nu, ir ten buvo tokia agencija, kad yra kaip ten mūsų, nežinau, politikai, seimūnai, tarkim, ir sako, tu man, sako, gali paaiškinti, kas yra komunizmas. Jis sako, aš to galiu papasakoti, ne, sako, papasakoti ir aš galiu, tu man gali paaiškinti, kas jis yra. Tai va dažnai būna pas mus irgi tie, kaip sakė, stereotipai, ar ta informacija, mes visi žinoma sakė, mūsų viskas, sakyčiau, ką reikia būti, kad laimingu, ne, ir jūs sėkmingas turi būti, jo. Turėti įsilavinimą, ne, kas yra geras vyras, kuris rūpinasi šeimą, tai yra tokies, ką tai reiškia, nu ką tai reiškia, kaip užsidirbti daug pinigų, pasakykit man, kaip užsidirbti, jūs gerai, kas nenori daug pinigų, pakelkit ranką. O, jaunimas, gerai, liuks, žiūrėkit, to ne, man keldavo, ne, man sako, daug nereikia. Sakau, sėkmės. Gerai, kaip užsidirbti tavo pinigų? Viskas abstraktu. Daug svajoti. Nu, moteriai gal daugiau leidžiama tą temą vis tik tai, bet ne vieno teisingo, žiūrėkite, esmė tokia, kad taip.
Taip, nu bet čia tokia bendrinė, jo, čia reikia visada paaiškinti, čia kaip ir Biblija turbūt, ne, ten irgi taip pat. Ir ten daug frazių tokių, ne, va, atsidyk antrą žandą. Taip kažkaip keistai, ne? Man nesinori visų mušti. Pagalvot idėją, aš niekada negalvoju toj pusėje, kuris atstatau. Aš nenoriu mušti, suprantat? Visi, o, yra ir toks dalykas, o keistas, ką čia reiškia, turi paaiškinti, ką reiškia. O, gerai. Taigi, pabaigsiu tą temą, ne, kaip susidaug pinigų. Nei svajoti, nei dirbti mėgimą darbą, jums nepadės susidaug pinigų. Taip pat, jūs turite suprasti, gyliai dabar laikykitės, jo, sėkmė ta tokia neįsivaizduojama, bet sėkmė tokia, pinigai, ten realizacija, wow, didelis mastas žmogus, sėkmė. Ir laimė niekada nesusiję. Jie nesusiję. Tokia tai skirtingi dalykai. Visiškai. O žmonės atrodo, kad tai yra kažkaip, jie nesusiję. Ir laimingi jūs niekada nebūsit darydami tai, kas nešamės pinigus. Tuo pačiu ir atvirkščiai. Suprantat? Reikia aiškiai suvokti. Suprantat? Ir todėl čia labai išvalo smegenys, nes mes galvom kaip. Ir mes ieškom nebūtų dalykų. Mes šitą dirbam pinigai neblogai, aš nelaimingi. A, tai neturi būti čia laimingas. Kur turi būti laimingas? Tu laimingas gali būti per kitus dalykus, tai yra nesusiję. Žmonės bando susieti ir jie visą gyvenimą ieško. Paskui nusivilia ir iš vis, nei laimingi, nei sėkmingi. Nedarykite tų klaidų. Ieškokite tokių logiškų žinių, kurios o tai paimi ir pritaikai. Ką aš sakau, galima taip iš karto apmastyti, sakyt, aha, stebėsiu save, kur aš laimingas, kur aš sėkmingas, kur aš galiu realizuoti. Jums daug lengviau bus dirbti. Mangi daug dabar geriau ten sėdėti su antra pusė, prie jūros ir gert rozę. Nu šiaip laimės taigi daugiau negu čia. Bet čia man realizacija, čia kaifuoju kitaip. Atiduodu daug energijos, ne, atvažiavęs į Kauną specialiai ten, be jokio užmokesčio ir taip toliau. Nu, kodėl? Nes aš kaifuoju, bet tai yra realizacija. Ir aš bandyčiau iš čia išgauti visą laimę savo, tai neįmanoma. Tai neįmanoma, aš jūs nežinau, kas su jais turėčiau daryti su jumis. Bučiuotis, praeit apsikabinti. Nu, žinot, mėgsta taip žmonės, jau pastebėjot. Oi, kaip fainai, kaip smagu pabūti. Jūs jau sakote, kad mes pavargom, ne, pabūnam. Jo? Ne, aš atidirbau, aš kaifuoju, jėga, ir važiuoju namo. Pratat? Todėl jūs aiškiai atskirkit. Nedarykit tos klaidos. Aš irgi ją daręs. Aš visas klaidas daręs, todėl jums nereikia jų daryti, nes galite mane paklausti. Aš viską spėjau padaryti. Visas klaidas. Gerai. Ir dar kiek palaukit, dar padarysiu, tai čia gitarė. Ne pabaiga. Taigi, kas skiria jūs, jeigu kas žino šitą, ne, kas buvo lankęs anksčiau pas mane, nepadėkit kitiems. Matot visi. Kaip manote, kas atskiria? Čia aš, tai čia jūs, aš. Yra mano tikslas kažkoks. Nu, šitokio rūmus nupiešiau, nu, alė. Nesvarbu, koks tai tikslas jūsų. Koks tikslas? Maksimalus. Tarkim ten. Geras darbas, tai yra, kuris geras profesionalus. Specialistas, ne, toks darbuotojas, kuris, wow, uždirba ten labai daug ir kaifuojat. Ar tai verslas kažkoks, namas, šeima, vaikai, nu, viskas, kas įsivaizduojat, tai yra tikslas. Kaip manote, kas atskiria jūs nuo tikslo? Darbas. Nu, tu pats negali, nes tu esi, tu tikslas yra tikslas, žinai. Kas darbas? 99 procentai pasaulyje turi darbą, tikslų nepasiekia, ne darbas, toliau. Visi kažką daro, bet nepasiekia, ką nori. Aš duosiu aišku instrumentą, jums nepasakysiu, kaip kritiką, tai sukritikuosiu visus. Aš noriu pasakyti, kaip jums pasiekti. Kas jūs? Aleluja, žiūrėkit, ne, jaunimas geras. Dažniausiai niekas nepasakydavo. Kartais pasakyti, būtent žinios. Viskas. Žmonės sako, laikas, nu duodu iš savo laiko 100 metų. Ir ką, tu uždirbsi milijardą? Būsi Buffett'u? Kaip tu? Kasi, nu, ką tu darysi? Atidėsi 100 eurų į mėnesį, tai kiek reikės tarp 1000 metų pragyvenus. Nerealu uždirbti. Milijardas, jūs daug kaip sudėtinga. Ne, realu, bet šiaip, vat, dirbant. Toliau sako, pinigų reikia, nu, duodu 1 milijoną ir ką tu padarysi. Tu gali garantuoti, kad tu iš 1 milijono 2 padarysi per metus. Kas gali garantuoti? Garantuoti. Pranat? Ne, aš tikiu, kad man pavyks, pranat? Realiai. Toliau paskui ten, kas nors sako, ten komanda, žmonės. Ir vat, vardina tokius dalykus, kurie atrodo logiški. Bet jie nieko, kas iš to, nu duoda 1 milijoną, gerai reikia žinoti, kaip jį padaryti. Duoda to žmonės, 100 žmonių, va, daryk komandą, super, Bilo Geitsą į mum komandą ir jums čia pasadina, dirbk, keis pasaulį, oi, žinių. Pranat, todėl vienintelis, ko jums reikia, tas, kas iš esmės kaip nekeista, nu, daugiausia yra, kiti sako, kad brangiausia kainuoja informacija, čia biškai taip manipuliuoja. Nu, ta informacija tyrima, kad kažką gauti, ten kažką privatizuoti ir taip toliau, bet iš esmės žinios, yra vertingiausia, kas yra pasaulyje, nes
žinios ir duoda visą tą rezultatą. Žmogų galima pakeisti, pinigų galima gauti, idėjų yra milijardas. Galima pakeisti žemyną, šalį, galima, nežinau, pakeisti lytį, suprantat, nėra jokių problemų. Bet kai, ką daryti, kaip tie nuėti link jūsų tikslo, štai kur jums reikia ieškoti, viską kitą galite išmesti. Jums reikia žinių ir jeigu va, tai universitetas, ši lekcija, ne, o dabar, kai mes sėdim, jeigu tai priartina jūs prie jūsų tikslo, puiku, jeigu ne, ką jūs čia veikiat? Aš rimtai sakau, aš nesikundės, aš stengiuosi, mane visada išeina, aš nesikundės nenoriu klausyti žmonių, girdėti, matyti, skaityti, jeigu tai mane nepriartina prie tikslo. Taip, aš egoistas, savanaudiškas, nemandagus, man taip sakydavo, taip dar kažkokia dar 15 metų. Tu sako, neklausai tų žmonių. Sako, tai kai nusišneka. Nu, aš nemokėdavau gražiai kalbėti tada. Dabar irgi turbūt nelabai, bet aš galvoju, kodėl, kas su mani negerai, reikia būti mandagių, reikia išklausyti, kodėl? Kodėl? Tie žmonės ras savo pašnekovų su kuriem bus įdomu, aš savo. Bet čia labai, nu žinot, prasideda, tai mes su to draugu 15 metų, tai mes jau 3 metus bendrabutį gyvenam, tai mes tiek skausmo praėjom, tai jisai ten mano pusbrolis, kas iš to? Kodėl jūs trukdot kitiems žmonėm gyventi jų gyvenimas? Štai kur problema. Ne tik apie jūs, negalvokit tik apie save. Jeigu jūs bendraujat, komunikuojat su žmogumi, su kuriuo jums nereikia bendrauti, jis nebendrauja su to, ko reikia jam. Tai jeigu savęs nemylite, tai dėl savęs negalite taip daryti, taip mylėkit kitus bent jau. Bent jau kitus. Nes sakys, nu, sorry, mums nepakeliui. Idėja, kaip jums? Panašiai tiesa, kad taip gali būti. Nes, va, aš kitais metais, kitais jau čia arti, noriu sukurti, ne tai, kad sukurti, jau dabar protestavęs, ištestavęs, tai 10 mokinių, sukurti kiekvienam žmogui, kuris nori jam nuosavą verslą. Tiesiog, visą pilnai yra atiduoti. Nu, kaip aš vadinu, kebabų kioskas, nu, ta pirminė stadija, aš vadinu kebabų kioskas. Nors, nu, nežinau, kebabai nėra blogai. Nemažai šimtą jų suvalgyta per gyvenimą. Bet tavo, kodėl aš galiu padaryti iš bet kurio idėją? Kodėl? Nes aš suprantu, kai veikia mechanizmas, nes verslo struktūra, jinai visur vienoda. Jinai visiškai vienoda, jinai niekom nesiskiria. Produktas, koks skirtumas. Viskas turi veikti. Bet pas mus dar vienas, jeigu kas rašoties, yra dar vienas labai svarbus dalykas. Tiesiog jie susiję su jūsų projektais, su jūsų verslu, su jūsų gyvenimu. Mums visiems trūksta, žinot ko? Galite, žinot, ant piršto, kai ką nors rodysit, galite čia užsitaruoti savo. 1%. Mums trūksta šiek tiek. Tai atsiranda per va, tas 10-balių sistemą, kai matėt pirmadienį kalbėjo, per tas sušvelinimą. Nieko, bus viskas gerai. Reikia įspirti šikną jiems, sakyti, eik daryti dar. Nebus gerai. Suprant, nebus gerai. Bus blogai, dar blogiau. Reikia padaryti 100%. O mes sakom, nu nieko, beveik gavosi. Tas sušvelinimas sugriuvė pasaulį. Suprantat, neturiu kokį nors gražų tobulo daiktą. Aš nežinau, kokį nors kompiuterį, iPhone labai mėgstu. Juk kas iš jūsų pedantas, perfekcionistas, tą girdėjęs, pakelkit ranką. Priekabus, kritiškas, pakelkit ranką. Gerai. Apsvarstykit galimybę dirbti kur nors rimtoje kompanijoje, gal net pas mane. Atsiųskit CV. Tokių žmonių maža. Suprantat, jūs kankina, jūs kritikuoja. Kodėl? Nes pasaulis pripratęs būti sušvelnintas. Jis sako, nu nieko, nu kodėl tu toks, nu tu galėtum patylėti, tu galėtum atleisti. Tai neškis, kad tu žydiniai ir kvadiniai durniais, nors savęs neklausia. Tu paklausia, tu gali pasakyti. Tai kad jeigu nebūtų ten Steve Jobsas arba Nokia arba dar kažkas, kažkokia tai kompanija, kuri nebūtų, va tokie, nedirbtų tokie žmonės, kurie kaip jūs, perfekcionistai, pedantai, priekabūs, kurie knysa protą randa viską, su kuo mes dabar važinėtume? Su arkliukais jotume. Koks pas mus telefonas būtų? Toks maždaug, ne? Prandat? Jis nebūtų iPhone'čikas, ar ten Samsung'as, ką mėgsta. Jo, kur ten tu galvoji, dieve man, nu kaip galėjome dar geriau padaryti? Ką tu dar padarysi, Apple? Padaro kažkokį ten, tu greit turbūt. Brazilijoje tai žinokit, naujas modelis išeis. X-Po. Nu pas josgi papytos. Nu skanos. Užpakalį ir atsidarys. Tai, nu, žinot, dabar iPhone'as X išėjo, kur veidas skanuoja. Ne pirštą antspaudą, o tu pažiūri, jis ir atsidaro, tai ten bus papyto. Tai va, paskatinimas moterim, žinai, taip spartuoti, nežinau. Tai va, todėl, čia bairis. Gerai. Todėl tas sušvelinimas įsigriauna viską. Rimtai būtų taip. Jūs žinote, kad Volvo kompanija, Volvo automobilių gamintojas, žinot, jisai pasižadėjo, jinai pasižadėjo savo, kad jos automobilyje nežus nei vienas žmogus nuo 20 metų. Tai kokie žmonės dirba ten, kaip manot? Tie, kurie sako,
normaliai. Tai taip gerai yra. Tik ir taip saugiai. Tai jau ten 12 pagalbių. Tai ko čia dar daugiau? Jiem niekada negana. Jie padarys taip. Iš esmės dabar net, jeigu naują automobilį paimti, jeigu važiuoti atinkamų greičių, žūt neįmanoma. Nu, praktiškai susidoja, tai jūsų šeima apsaugo jūsų vaikus. Jūs? Nu, manau, kad protą turbūt aš reikia priboti žmonių. Jo, tarpinė, tarp sėdinės vairo, nes iš tikrųjų čia yra, bet faktas, kad yra gerai prevencinės, tos apsaugos pypsi, dėvė mano ten stabdų užtavę, ten vairuoja, vibri, nu, ten visokių dalykų, ko tik nedaro. Tas mašinas, nu, tai va, net prarandi galbūt, gal ir nereikia to kaifo nuo vairavimo, neaišku. Bet supranat idėją kokią, todėl niekada, niekada, aš jums visiems susiūlau, niekada, neikit prieš save. Jeigu jūs esate tas švelnesnis žmogus, reiškia, jums yra pasaulyje vieta, būtent ta ir skirta jums. Nereikia save sutvirtinti, sukėtinti, manydami, kad jeigu pakeisit save į kažkokį kitokį, jūs pasieksit sėkmės. Taip pat tas kažkuris kritiškas, pedantiškas, perfekcionistas mano, kad jisai jam kažkas blogai su galva. Kur taip, žinot, iš kur mes ištraukiam tokių dalykų? Kas turi vaikų? Pakelkit rankas. Nu, yra, jo, yra kas turi kažkiek, jo, gerai, okei, okay. 5-6 žmonės. Gerai, toks retorinis klausimas galbūt. Kaip elgiasi žmonės arba kaip jūs auktumėt su vaiku, kuris čia lakstytų? Nu, kaip auktųsi žmonės statistiškai, jeigu čia lakstytų kitų? Nu, bandytų jį nusodinti. Pasėdėk ramiai, inflamasterį, nu, papieš, nu, kiek tu gali lakstyti, nu, kas tu yra, nu, kada tu nusiraminsi? Ja? Taip elgiasi žmonės, tėvai. Sumelė, nu, jie nesupranta. Kaip auktųsi žmonės su vaiku, kuris dabar sėdėtų kur nors kampukė ten ir pieštų? Ką sakytų? Klausyk, nu, eik pažaist su kitais vaikais. Nu, išeik į koridorių, palakstyk. Nu, ko tu sėdi? Nu, eik į kiemą pažaist futbolą. Nu, sakyk, kad aš neteisus, ne taip daro. Taip daro. Bet jie greuna likimą žmonių. Tai jis sako, prigimtys šitas laksto, atiduokit į krepšinį. Futbolą. Gal jis pribėgs maratoną, bus pirmas pasaulyje. A tas, kuris ramus, tegul sėdi, daro, nežinau, aš vadinu kaip hakeris, ta man tokia neaiški sistema, kas ten vyksta tam kompiuterį mažam. Jo, internetas, ten, žinau, pardavimai, marketingas, sėdės, kaifos, ir nereikia jo lėsti. Štai kur, ką mes darom su savimi, suprantat? Ir mes kaip save visą laiką verčiam daryti, ko mes nenorim. Mes įsivaizduojame apie save, kad mes blogesni. Tik 5 žmonės pakėlė ranką, kad jie santykis su savimi gerą turi. 5 žmonės, o yra kiek čia, nu, nežinau, 56 žmonių. Įsivaizduojate tik ten. Tai kaip? Kaip mes eidami per save galim nueiti kažkur? Ar galim? Ne. Gerai. Turit klausimų? Neturit. Petrukos nereikės. Ne, manau, kad mes čia dar valandėlį ir viskas gerai. Dar yra vienas instrumentas, labai geras, Virginijau, padėsi man. Labai svarbus ir nuo kurios galit pradėti nuo šiandien ir net dabar, nuo čia pat nuo manęs. Pasakysiu tokį dalyką, bet ten, manau, gal reikės pajunginėti traukinuką, ne, ten keletai yra variantų, bet tu jungi galbūt visus iš karto. Sutrumpinsim. Čia mes pasmūtim motivacinę, sakykim, tokią paskaitą ir aš jums pasakysiu, kodėl mes neturime energijos imti naujų idėjų, imtis naujų projektų, krausyti, susipažinti, kodėl. Pasakysiu, kaip tai atrodo. Tu jungi jau, o, gerai. Įsivaizduokite, kad jūs esate žmogus, yra, nu, turi tam tikros energijos, tam tikros jėgos, visi turit. Sakykime, tai yra 100 kW. Bet 100 kW, jeigu taip kaip vienas garvežys, tai jis gali lėkti. Ir jis gali temti paskui save kažkiek vagonų. Bet tie vagonai, tai čia ne kažkokios Anglijas ar dar kažkas, čia yra neatsakyti jūsų klausimai. Norėjau tą pamatyti, norėjau apkeliauti, norėjau žygėje sudalyvauti, norėjau tą, svajojau, kodėl, vaikystį nesakė visus klausimus, paauglystį nesakė, dabar nerandat atsakymų, klausinėjai draugų, aplinkos, ieško internete, negaunat atsakymų. Neatsakytas klausimas tai yra kaip svoris, kaip švynas, kuris guli pas jūs čia. Ir kai jūs savo 1000 kartų neatsakėt, jūs nenorite daugiau užduoti klausimų. Aš sutikęs žmonių, kurie neturi klausimų. Sakau, užduok, ką nors aš galiu pasakyti, nu, viską. Sakau, nežinau, ką paklausti. Jūs tai turite energijos? Pakelt ranką bent jau tikrai turit. O tai jeigu pasakyčiau, šokėt ant stalo, neaišku, ne? Bet pakelt ranką turit. Ir net, manat, ir jūs, jeigu nedarysite to, nerasite atsakymą visus savo klausimus, kur pas jūs čia sėdi,
neišbandysite, ką norite išbandyti, šok su parašiutu, su bengdžiampu ten kur nors, ne, šilo tilto, ar dar kažką, jeigu jūs to nepadarysit, tai pas jūs sėdės. Ir kuo jūs daugiau krausit, jūsų traukinukas, garvežys nebepatems. Ir todėl mes žiūrime vyresnių žmonės, jie nieko nenori. Jie laukia pensijos. Viskas, kaip sako, jo, trys datos pas žmogų yra. Žinot, jo, kada gimė, kada mirė ir kada palaidojo. Nes miršta dažniausiai, kad ties 3-5, statistiškai. Maždaug. Dar gerai, jeigu dar yra kreditas, koks nors, kiek metų. Tada dar gyveni, nes reikia. Bet jeigu įsimokėjai, praktiškai viskas. A jeigu dar vaikai, jau savara, nu, viskas, 10 metų nėra žmogaus. Kodėl tai yra irgi? Aš radau atsakymą kaip instrumentoje. Ir aš noriu protesti, ką aš sakiau, kodėl mums reikia vystytis, kodėl mums reikia progresuoti. Kodėl būtina tai. Gamtoje viskas tik tai veikia. Ar yra medis, kuris nebeauga? Nu, yra, nėra. Ar yra žolė, kuri nebeauga? Jis negyva, sudžiuvus ten ir taip toliau. Nėra. Reiškia, tas, kas auga, yra gyva. Tas, kas sustoja, miršta. Jeigu mes sustojam, nu ten, gražiai galime pakalbėti, svajoti, norėti, ne, ten, mylėti, čia labai gražu. Bet tai galima daryti ant sofos. Gertalo ant sofos daryti ir svajoti, mylėti, siunčiu visai meilę jum. Kas man sakysi? Sakysi, sakyk, pavėliau, Evginai, kokią meilę, duok ką nors, kokią knygutę mesk, man dar ką nors. Kas pagaus? Varat? O, čia arti, prašau. Ne, sužeisiu ką nors, negaliu mesti. Suprantat, čia yra vat, esminis dalykas, ką mes turim suvokti. Visi laukia, kad pasakys kažkai tai tokį burtažodį, kodą, ką suvokti reikia ir tada aš vidrukusi norėsiu, va čia labai didelis pinklės, ką mes darom, mes ieškom, kas mane transformuos, pakeis mane į tokį, kokią aš norėčiau būti. Nu tarkim, tingiu kelias ryte ir mes ieškom instrumentų, kaip save tai pakeisti, kad aš norėčiau keltis ryte. Nu tiesiog pats. Aš sakau, vektorius, tikslas. Konkretų, pabandot veikia. Jeigu rytoj ryte, jūs niekas nenorite iš jūsų atsikelti 5 ryto, tikriausia, nenorit. Ne. Vyrams, draugas rytoj atvažiuoja į Kauną su Ferrariu. 6 ryto prie pilies. Kas ateis? Nu, praktiškai 9-9, nes fainai. Plius aš toks, nu, pakankamai draugiškas, da, lekiam, taip toliau, jo fainai. Va jums, o šiaip reikės ten kažkur, nežinau, parduotuvę batoną nupirkt, nu niekaip nepažadinsiu, darysit viską, negirdėsit telefono, atspausit netyčia, sakysit, negali būti, aš čia padariau, viską, bet jeigu čia, jokių problemų, prisiminkit prieš kelionės kas nors, kur skridot, nu žmigti negalit, tiek energijos, čia ne nerimas, jums čia, nežinau, kas čia tai pasako, čia nerima, ne, čia tiek energijos, džiaugsmų, jūs galot, net nepamatėt tos, gal ten atvažiuojate, tai ten Egiptas, tak dolerį, daug dolerį, ne, daug dolerį. Pana, mes kaip čia važiavom, stovyklą vieną pirmųjų važiavom, 30 žmonių atvažiavom, buvo jo įdomi savykai, žinai, kur jie eini į tarį, žinai, trakonai bėgioja, čia, kas čia buvo, tai irgi visko gali būti, ne, o buvo kokie komocijos, ne, todėl vektorius, keičiat vektorių, būtinai, todėl žinios, kojos pritaikytos prie jūsų tikslo, nu, pasakykite dabar kas nors savo kokią aišku tikslą, vat, kas žino tikslą, ką norit pasiekti, pasakykite. Tik globaliau taip. Mhm. Aha, koks verslas? Tai grožio salonas ten, manikiūras, pedikiūras, masažas? A, kirpykla? Supratau. Gerai. O ką reiškia automatizuoti, nori nedalyvauti procese? Kas yra minimaliai? Mėgsi pavadovauti vis tiek, ne, taip ateiti, žinai, taip, jo, ar kai. Vandai iš, manai, va čia, ne, čia viskas gerai. Nu, žiūrėk, principas paprastas, versas, kiekvienas turi struktūrą. Aš trumpai atsakysiu, kitiem gal pravers. Struktūra yra, ne? Ne visada išeina iškart įeiti į akcininkus, nes tam reikia turėti tam tikrų savybių, suprasti, kas yra tavo vadovas ir kaip kūrima komanda, kad tu galėtum būti akcininkai, investorius, ne, investuotojas. O reikia kartais perėti. Tu tarkim dai dabar iki vadovo. Nu kaip pavyzdys. Čia yra piramidės viršūnė, bet aukščiausias yra toksai, kad tu turi būti akcininku. Reiškia, tau surasti į savo vietą reikia. Bet būna tokių verslų, ypač Lietuvoje, tam tikros lubos yra. Tu negali uždirbti 500 tūkstančių iš vieno salono. Tai yra nelabai realu, ne? Kas, pavyzdžiui, Maskvoje, tai nu, normalus pinigai. Ir tu sudarysi problemą. Uždirbi, pavyzdžiui, 2 tūkstančius, tai dabar atiduosiu jam, o man kas. Bet tada darai taip, surandi už pusantro, lieka 500, tada darai antrą, trečią, penktą saloną ir tu su iš penkių už... Nu, supranti, va toks, franšizės pagrindas, tu turi kurti
kad verslas taptų kaip franšizė, tai yra pilnai uždara struktūra, o būtent uždara, savi motivuojantį save pačią, jo, motivuoti, rinkti, atrinkti, reklamuotis ir taip toliau. Tu tą gali pasiekti padaryti, tai yra tikrai nesudėtinga šiais laikais, nes dabar 80% pardavimų vyksta per internetą, internetu. Tie visi tokie, kad praėjo žmonės be šansų, nu kur čia lauksi, taip ant soliuką sėdi, kada užėjai, nu sakys, mes apie tave nieko nežinom, kas jūs tokie, koks jūsų saitas, mes pažiūrėsim, ne, taip gyregoja. Todėl viskas tenai. Ir kas yra su internetu dirba ir profas, nu jūs palaiminti. Tėve, jūs palaiminti, ateikite irgi pas mus dirbti, nes tai yra ateities. Dabar vat susidarinėja, iš Amerikos grįžo draugas, vat kalbėjau, sakau, susidarinėja pirmie aukštai, Manhattan'e, vat New York'e, LA, susidarinėja pirmie aukštai parduotuvės visos, nes niekas neįna pirkti. Jau viskas, patruputuką, lieka tik tai tie Starbucks, nu žiūrėt, kavinės, kur pasidėti, pačilinti arba iš darbo išbėgti. Parduotuvės nebeveikia, nes viskas vyksta internetu, užsako namo delivery. Įsivaizduojat? Tai mes turim numatyti, pas mus tas pats bus. Tai jeigu jūs tą suprantat, jo, bet aš per toli einu, čia jau ne motivacija, bet suprantat, kad yra atsakymai jūsų klausimas, yra atsakymai į pačio klausimą. Yra sistemos, kurios taip galima sukurti, kurios galima nukopijuoti, sakykime, ne. Tai yra tikrai. Ir toliau turi suprast, kad tikrai yra atsakymas. Ir žinot, kas iš tikrųjų išlaisvina, kai tu supranti, kad tai, ką tu nori, tikrai įmanoma pasiekti. Jūs suprantat, kiekvieną jūsų svajonę, jinai čia iš vis nėra ką gyventi. Bet kokia jūsų pačia didžiausia. Nu kas mano, kad pas jį yra va, totali, globali, didžiulė svajonė? Pasidalinkit. Gal kartu padarysim. Nu pasiduokit, nu. Nu kas nors. Nu kas nors. Gerai, o dėl ko jūs keliatės ryte? Nu dėl ko, kam? Nu kam? Aha, pareigos kam? Kam pareigos? Nu atkinti įdomus klausimas. Aš dabar aš jūs labai myliu dabar. Aš nekankinu jūsų klausimais stipriais. Užduodu paprastą klausimą. O čia turite atsakyti savo aiškiai iš karto, jeigu jūs nežinot apie save. Dėl ko jūs einat? Ne įsivaizdavimas. O realiu, kam jūs keliatės ryte? Gerai, dėl, nu, kaip sakė, pareigos, ne, kad dėl atsakomybės už kitus. Supratau. O jeigu jų nebūtų? Nu jo, bet tada dėl ko keltis? Aha, dėl savęs ką? Čia vat, galima taip išviniuoti, siūlą, vat, galima, kam tada? Ir tada vat, jina pradeda išduoti klausimus, palauk, dėl ko aš norėčiau keltis? O kas turėtų būti mano gyvenime ir aplinkoje, kad aš norėčiau keltis? Be žadintuvo? Ir dar šeštą ryto, ir dar su šypsena, ir dar su energija. Gerai, kokio? Nu, vat aš ir noriu išgirsti, bet daugiau galbūt, kad jūs... Kažkam pakeliauti, kažkam eiti, kažkam... Taip, bet tai čia abstraktu, bet pats, dėl ko keliesi? Jo. Ne, rytoj. Ryte, dėl ko kelti svertą? Dėl ko keliesi? Kam? Šiaip keliuosi, nes darbą reikia. Nu, jeigu nereikėtų. Jei nereikėtų, tai kelčius, kad pažaist galėčiau. Su ko? Su kompiuteriu. Arba pavystyti kitą veiklą. Supratau. Nu, vat čia tiesiog, aš suprantu, ne, čia... Čia jeigu taip žiūri. Jo, paviršiu, aš noriu, kad gilis būtų. Jeigu gilis, jeigu nebūtų kompiuterio, o jeigu nebūtų kitos, o dėl ko aš gyvenu, dėl ko man keltis rytoj, dėl ko aš norėčiau, koks maksimaliai, nusileido devulis, atsisėdu su kovai keli man, rinkis ką nori, aš taip kartais tokį savo testą duodu, savo sielai, o nusileido ir sako, nu, ką nori rinkis, bet ką, tau nieko už tai nebus, nu, tiesiog pas mūsų, Va, ko mes iš tiesų pradedam norėti, tenat? Ir kas yra baisiausia ir liūdniausia, kad kadangi pasąmonė tai yra, bet tiesiog mes su pasąmonė nesam suderinti, mes manom vieną, o pasąmonė kitą. Ir aš turiu daugybę šimtus pavyzdžių, kur žmonės sako, tu nepatikėsi, kad aš gavo viską, ką norėjau, bet ne taip. Būra žmogus, sako, aš taip mėgstu keliauti, aš taip noriu keliauti, ras, kelionio agentūra dirba, gidu, sako, aš ne taip įsivaizdavau savo darbą. Aš ne taip norėjau keliauti, aš galvoju, norėjau pinigų, tokį gerą vyrą, jeigu čia moteris, ne, ir mes tada keliaujam. Sakau, bet tavo pasąmonė eina pačiu trumpiausiu keliu į tikslą. Va, aš tai kur pavojus. Ir visi, kur jūs esate dabar, kur esate, tai yra jūsų pasąmonė atvedė. Protas jūsų nori visai kitų dalykų, bet jūs esat, kur esat. Kodėl? Nes jūs savęs neišjaučiat. Jūs savęs nesuvokiat pilnai. Va, aš tai kur yra problema. Jums reikia
analizuoti kiekvieną rytą, kur aš einu, ar aš noriu daryti. A jeigu būtų laisvė, tas stoti. Tiesas yra geras toksai, kad susidokite, jūs žemė ištrinta yra tik gamta. Nėra ne vienas žmogus, esate tik jūs. Tokį testą. Galite savo, norite, grįžti vakare prieš miegą, pabandykite sužaisti tokį žaidimą. Ir jūs Dievo galę gaunat. Jūs galite atkurti pasaulį tą, ką norit. Bet ką? Jums irgi nieko nebus. Nereikia atkurti kokio nors kaimyno, nes nepatogu, aš neatkursiu, tai jis paskui man. Ne, ne, ne. Ką norit? Nesvarbu. Mylinčių žmonės, tėvus, taip toliau, pusbrolius, taip toliau. Ne? Pusbrolius, kuriam 16 kartų paskolino ir jis vėl netiduoda, užknysiu, aš jau netkursiu. Oi, bet gal ne fainai. Fainai, nėra. Ir jūs pamatysite, kas bus. Ir tas, kas jūs atkursite, namai, žmonės, taip toliau, kiti sakysit, nu jų nėra, nu netkūriau. Soriuks. Ne? Tai tie ir turi lik šalia jūs. Viskas kita yra, sorry. Prandat, vat mes bijom pripažinti, nes mes faini, mes malonus, mes inteligentiški, mes geri. Suprantat? Bet čia yra nu nesąmonė, absoliuti nesąmonė, kuri nepadeda. O mums gerai reikia labai daug padaryti. Todėl keltis rytoj ryte dėl ko, tai yra labai svarbus kriterijus. Ir kai jūs nenorit keltis, jūs darot ne tą. Kas čia pasakė irgi dabar gal iš kažkur jau ten tapę klasiku. Kažkoks žmogus sako, jeigu aš 10 dienų iš eilės valydamas dantys, pagaunu savęs ant minties, kad aš nenoriu daryti tai, ką darau, aš einu keisti savo gyvenimą. Jūs valaisi, tu, ai, darbą. Ai, ten važiuot. Ai, tai daryt. Ai, susitikimas su to. Suprantat? Prisiminkit savo geriausios gyvenimo aspektus, kai jūs norit. Su kuo jūs norėtumėt susitikti ryte rytoj? O su kuo norėtumėt išgerti kavos ryte? Turit? Nu, turit? Kas neturi? Nekelkit rankos. Kas turi? Iš karto sako, va su to norėčiau. 15%. 15%. Tai ką mes, suprant, va, ir čia yra slypi. Ir jeigu dabar kas kelia ranką, tai jie daugiausia bus motivuoti žmonės, nes jie aiškiau suvokia savo poreikius. Suprantat? Kai mes, krūvo žmonių kokių nors atidaryti, nežinau, nu, aš kaip vyras, tai Forbes atidaryčiau, ne, ir ten su to, su visais galima būti. Gal va teks, gal gruodžio 13 ar 15, gal teks prieš forumą kalbėti. Bijau net pagalvoti, kokią ten sumą pinigų sėdės. Tiesiog, net nežinau, šiek tiek baisu ir taip. Bet labai įdomu. Bet, suprant, todėl čia jūs turite ko aiškiau suvokėt protų. Reiškia, taip pas jūs pasąmonė irgi jūs suvokėt. Suprantat, suvokėt, dedat. Nu, kaip jis sako, NLP, išprogramuok savęs sėkmėj. Nu, kažkas tokio tipo. Bet dedat aiškiai. Ir tai pradeda ateiti pas jūsų gyvenimą. Kodėl? Nes jūsų pasąmonė veda jūs ten. Jūs ne taip protų ieškot. Tiesiog automatiškai. Tai reikia analizuoti, reikia, aišku, sunku suvokti, bet tai veikia. Gerai, turit klausimų? Mes turim čia laiko labai gerai, taip? Dabar labai populiarus dalykas yra tas, koks tavo pašaukimas būtent. Va tai reikia kreipti dėmesį ir ieškoto, ar tas, kas tas iš vis yra? Nu, čia toks platus, ne, man jis labai aiškus, absoliučiai. Mes šnekam apie prigimtį, tokį pašaukimą, talentą, toks alė mums kažkoks dotas, kurio mes jo ieškam, kaip rudiniais lapais ir vis nerandam ir gurasim, bus mums gerai. Tai mes apie tą klausinę, toks vat, jo. Tai va čia yra dvi pusės to dalyko. Pirmas dalykas, nieko mums nesukūrta, nieko mums nepadaryta ir mes patys renkamės, ko būti. Patys. Kai mes save realizuosim, ką mes darysim, kai mes keisim savo gyvenimą, čia mes patys tai darom. Ir sakoma, kad mes atėjome čia į žemę, turėdami du dalykus, tik tai du. Tai yra būti laimingais, nu, laisvę, ir realizuoti savo potencialą. Viskas kitas toks sąlyginis dalykas. Nu, iš esmės, nelabai mes galime čia ką pakeisti. Jo, kad tsunamis, ar ten tornadas, ar žemės drebėjimas, nu labai daug, labai sudėtingo. Oras, bar toks oras Lietuvoje, nu, ką tu gali būti? Tai va, tu gali būti laimingas ir realizuoti savo potencialą. Prigimtinis dalykas toks. Jeigu aš esu vyras, gavęs vyrišką kūną, tai kaip atitikmo, aš turiu realizuoti save kaip vyras. Jo? Toliau, aš pradedu dirbti su savimi toliau ir žiūriu, kas man gaunasi. Jo? Jeigu pas mane daugiau energijos, kaip apie tą vaiką kalbėjau, kur laksto, būtų, galbūt nebūtų logiška labai jį sodinti grosiu pianinu. Nes jisai negalėtų nusidėti. Ne? Geriau į tą aktyvų sportą. Matot, ir ta prigimtis, jinai pradeda ryškėti. Natūraliai. Bet mūsų išlygina. Ja, ir taip
Ir mes tą unikalumą savo prarandam, mes galvom, tai kaip, taigi aš normalus, tai ašgi kaip visi, dar sako, kur nors mokyklo neįsišok, ko čia maivaisi, neuždavinėk nepatogių klausimų. Aš iki šiol prisimenu klausimą, kai uždaviau, sako, Darvino teoriją. Ir sako, tai evoliucionavo žmogus iš beždžionės. Ir mano klausimas, sako, tas vėl čia, jo, sako, tai kodėl neevoliucionuoja toliau beždžionė? Kodėl? Nu klausimas, ir aš neišgirdau atsakymo, ir iki šiol nežinau atsakymo, kas man sakys, kodėl jis toliau neevoliucionuoja. Ne šiaip tipo, nu mato ten sąlygos, ne, nu man nelogiškai buvo vaikų jau. Nu kažkaip palaukit, nu tai kodėl, tai vis tiek jau praėjo tiek ten tūkstančių metų, tai galėtų biškiai jau kažkaip, nežinau, pažastys nusiskus, nu kažkaip, kažką galėtų padaryti. Ne, pranat, todėl, kad nerealu, to, kad jūs paklausykite tą patį Žaką Fesko, tai yra skirtumas, kiek neuronų yra smegenyse, kaip mes sukurti iš gamtos. Ir negali nei meška, nei liūtas, nei kas suvoka žmogus, nes kitoks neuroninių kiekis, skaičius, kaip čia pasakyti. Prantai, jungtis kitokios, tai yra akivaizdu ir negali iš prastesnio organizmo. Nu, bet čia aš nežinau atsakymą, iš kur žmogus. Nežinau. Atskrytų ten anunakai, reptiloidai, arba ten gimė, ar ten septinta karta, ar Atlantida, ar taip toliau. Koks skirtumas? Daug yra tų visokių teorijų. Nežinau, bet man daug dalykų nelogiška, kodėl aš turiu įsitikėti. Todėl čia yra labai. Neatrodo, o kaip tai susiję? Bet tai ir susiję, aš bandau jums atverti, kad gali būti kitaip. Gali būti kitoks gyvenimas. Gali būti kitoks suvokimas. Ta nematoma, ką mes nematom. Nu, tarkim, jūs galite savo pasakyti, kad jūs rytoj 12 valandą įsimylėsite. Nu, ne vienas turbūt negali, ne? O nueiti ir rytoj įsimylėti 12 valandą. Nes nu noriu. Einu, tai gerai, o kas tada tą kontroliuoja? Nu, kas va dabar valdo jūsų tą meilę? Toliau, aš myliu, sako, gerai, kas myliu, nu gerai, visi jauti baimę kada nors, ne? Kas jumise bijojo? Nu kas, kokia kūno vieta? Pilvas, sako. Kas pilve? Kas, kasa, kas, inkstas, kepinis, nu kas ten, bamba, nu toks pilvas, kitam kojas dreba, sako, kojas bijo, jo, arba myliu, arba jokiuose, kas jumise jokiuose, a, burna, jo, arba ten nerimas, o kur tas nerimas? Nu, kur jisai, nieks nežino, tai kas ta emocija, kur ta energija, iš kur jinai. Nu, tokiu yra daug neatsakytų tokių dalykų. Paaiškinti galima apie tą komunizmą, ne? Paaiškinti ir aš galiu, bet aš noriu suprasti. Ir nėra atsakymų. Todėl čia daugiau kaip, nu, sakau, čia, ne, yra viskam, aš metodikas tai sukūręs. Aš sukūręs metodikas, kaip išsivalyti savo baimės, kaip įdiginėti savo teisingus trigerius, kaip valyti savo emocinę būseną, kaip matyti savo tikslus, kaip tikrinti ir tą idėją jūsų. Mes tą viską galim. Aš per daug metų tyrinėjimo aš tą padarę, sukūręs 3 mėnesių kursas, kuris vadinasi iš mokykla, gal jūs girdėjot, gal praėjo, yra žmonės iš čia. Versas ABC, viską, ką reikia žinoti apie versą, verso struktūrą, apie visas įmonės, taip toliau, nes aš pas netoli 300 verslų esu sukūręs ir kursiu ir dar darysiu, taip toliau. Tai aš žinau, kas tai yra, nes tai yra tampa sistema, tai tampa įprasta, kai vairuoti savo automobiliu. Jo, vairuoti automobilį. Todėl, suprantat, nu, priverčiu susimastyti ar ne? Tikiuosi, net yra kažkokia nauja idėja. Dar noriu dabaigti tėmą tą, aš nes šokinėjau, nu, sakau, nes toks laisvas formatas. Apie tą 100% vis tik tai noriu irgi dabaigti. Prisimenu, sakiau, kad 1% trūksta, kad vat, padaryti. Ką tai reiškia? Aš visada mėgstu paprastus pavyzdžius ir jūs turite irgi turėti visada paprastus pavyzdžius. Visi sako, nu ir ką aš padariau 99, bet pasaulis iš jūsų nepriims nieko, kas nepadaryta 100%. Šiais laikais pas jūs turi būti ne produktas, ne paslauga, super paslauga, super produktas. Tik tada pasaulis iš jūsų norės. Norės. Todėl, kad tai, jeigu pas jūsų mašina yra, ir ten trūksta tik 1%, tai yra vieno rato, jinai nebevažiuoja. Taip pat nebevažiuoja jūsų gyvenimas, jūsų sveikata, jūsų santykiai, jūsų verslas. Niekas nevažiuoja, nes 1% trūksta. Ir žmogus to negali priimti. Tai kaip? Aš viską padariau. Negana. Kaip negana? Aš čia, negana. Ne 100%. Tai reikia suvokti, nes viską, ką jūs galite padaryti, galime parduoti, galime pakeisti. Prant? Viską galima. Ir jeigu jūs norite, čia mes kalbėjome apie tavo, kaip uždirbti daug pinigų, ne, kaip, sakykime, pakeis pasaulį, vienintelė nauda, kurį jūs galite atnešti, tai yra pagerinti kitų žmonių gyvenimus. Daugiau jūs nieko negalite padaryti. Nieko, absoliučiai. Nieko. Ir mes neturim kitų tikslų. Nu, pasakykit, koks tikslas, bet to turi prasme. Pasakykit. Na, aš pasakiau dabar aiškiai. Pagerinti kitų žmonių gyvenimą. Nesvarbu, tai pagaminti Apple,
tai sukurti automobilį, tai yra kirpykla, jo, tai yra kažkoks ten masažo salonas, tai yra restoranas, taip, nesvarbu, ta salė gerina mūsų gyvenimą, šviesų, šiltą, jo, kokybišką, fainai, ačiū ir kas padarė tokią. Todėl jie turi daugiau, nu, tarkim, ne už kitus žmonės. Suprantat? Mes kaip mastom, kur užsidirb pinigų? Mėgiama veikla, bet mėgiama veikla pas Hitlerį irgi buvo. Nu, suprantat? Bet kažkaip baigėsi blogai. Ne tik jam, aišku, dar ten, nu, mėgiama veikla. Pinočetas, Musolinis, labai faina diktatorium būti. O, gal čia ne vienam patiktų? Taip, nes žmonės šikniai, žinau, dažniausiai aš mykniai. Šikniai žmonės... O, tai žmonėmis negalime pasitikėti. Yra vienas blogų pavyzdžių, kad, apsime, kai blogas pavyzdys narkotikai. Mhm. Tai tu žmogų nepagerini žmogų gyvenimą. Taip, nu tai logika, aš kai sako, Hitleris tas pats, nu tai jisai tikėjo, jam patiko veikti. Jisai, bet nu jisai, taip, visiškai teisingai. Tai todėl jūs turit didžiulę riziką. Va čia dėl ko žmonės bijo skleisti, bijo daryti globaliai. Nes jie viduje jaučia, kad jie gali pabloginti, kaip sakai, gyvenimą. Jaučia. Nes tu gali parduoti tą žmogų, ko nereikia, pagaminti jam kažką ir jisai nukenties, parduoti automobilį, važiuos, žūsų visą šeimą. O, neparduosiu, nepardavinėsiu automobilio. Šviestuvus gatvė. Bet apšvietimas tada sugedo ir važiavo, nepamatė ir pėstysis pertrenkė. Ne apšvietimo nedarysiu. Asfaltavau gatvės. Bet ten sulūžo, žema trūko, važiavo į krytą, sulaužė koją, nesvaltosiu gatvę. Čia pastatas, apšvietimas, padarėjo viskas fainėjus, va, laiptukas, nukrito, susitrenkė kaukolio, nedarysiu, nes pakenksiu blogas. Nu, suprantat kaip yra, galima save labai nuvesti, protas pas mus labai gudrus. Jisai mums taip gali viską pateisinti, ką tik mes norim. Ir todėl duosiu dar vieną galingą instrumentą. Kodėl bazė, tai yra vidinės emocijos, energijos. Nu, žiūrėkite. Gerai, duosiu du instrumentus. Pirmas, kas moka teisingai užduoti klausimus? Kas pas mane mokinosi, nesakykit. Nu, kaip užduoti klausimą teisingai? Kaip suformuluoti jį? Taip. Ne, klausimą. Tarkim, jeigu jūs norit kažką gauti. Kaip? Bet kokį. Kaip, kodėl? Pradžia tikrai turi būti atvira. Gerai, žiūrėkite. Žiūrėkim, tarkim tikslas. Norit užsidirbti, tarkim, pinigų. Kaip reikia užduoti klausimą? Tarkim, aš esu tas, kuris gali jums sumokėti. Jo? Kaip reikia užduoti klausimą man? Visi pabandykit pagalvoti. Kad aš jums duočiau. Nu, čiknius, nu žinoma, tai. Žino. Tai va čia, matot, abūna, duok man pinigų. Kaip gauti iš tavęs pinigų? Ką aš turiu padaryti? Ir mes turim uždavinėti, aš kiekvieną dieną uždavinėju savo. Kiekvieną dieną nuo ryto vakaro mane kas domina tik tai, ką aš turiu padaryti, kad žmonės pabūstų, ką aš turiu padaryti, kad žmonės turtingi būtų, ką aš turiu padaryti, kad žmonės suvoktų, suprastų, būtų laimingi, būtų sveiki, būtų sąmoningi. Aš turiu padaryti. O ne, kaip pas mus sako, ne, nu žmonės, nu, žmonės kvaili, jie nesupranta, aš leidžiu šviesą. Žmonės dar nedaugo. Jie kvaili, jie neverta, nesu... Ir va tokių dalykų mes kaltinam žmonės turi pasikeisti. Ne aš. Bet jeigu Apple gamino, tai Džobsas nesakė, kad žmonės idiotai, sako, jie nežino, ko nori. Mes padarysim tokį produktą, kad jie stovės eilėse. Aš 10 knygų perskaitęs apie jo vadovus, direktorius, taip toliau, jo. Nu, ten visokių yra gerų, blogų, bet esmė, jis neklausė. Jis sako, mes, žinot, kaip jis darydavo, su... skaitėt kas nors, paskaitykit, daug yra knygų. A jie matežo telefoną žiūri. Ir į sieną. Visi šokė dizaineris, sako, mes ne Nokia. Na, negaminom tokią šią. Kaip jūs atneždavo, kaip jūs mėtydavo iPadą, ne iPadą tą, su muzikinės Virginijos, kaip vadinasi. iPodą, jo. Kaip jūs mėtydavo į akvariumą. Žino tą istoriją? Nu, jis atina, atneša jam, sako, jis sako, jis didelis. Sako, psyvai, mes inžinieriai, 30 žmonių brigada. Mes dirbom šitų produktų 8 mėnesius. Neįmanoma nieko padaryti, negalima sumažinti, žiūri. Ir akvariumai. Čia, idiotas. Nu, žinot, idiotas. Jis sako, jie idiotai, jis sako, jam idiotai, jis sako, žiūrėkite. O iš to iPodo kyla burbuliukai. Jis sako, jeigu ten yra oro, reiškia, ten yra vietos. Ir galima sumažinti. Suprant? Nes jis negalvoja, kad kiti šikni, jis galvoja, ką aš turiu padaryti. Tai ir yra inovacijos. Todėl tas teisingas klausimas užduotas, jis turi būti nukreiptas į veiksmą. Į veiksmą. Čia labai gerai pasakė, ką aš turiu padaryti.
Tai va čia tas pats, ką aš turiu suvokti, ką aš turiu suprasti, kaip aš turiu pasikeisti. Žmona ten nesišypso ryte, tu nesakai, tu vedėmės 10 metų, aš jai moku už... Ar tai padės išsipsotis? Ne, tu sakai, taip, ką aš turiu padaryti? Gal kavos kartai, nors net kartai metus nepadarau. Ok, pas mus kitokie santykiai, mes kitaip. Ja? Bet suprantat idėją? Nu, man nes ne man šypsosi kiekvieną rytą. Tai kai nesišypsos rimtai, gal reikės pagalvoti. Bet kol neprireikia. Ja? Tai vat principas koksai, kad mes, ir mes gausim, ką norim. Absoliučiai, ką norim, nėra ribų visiškai jokių. Jokių. Todėl čia pirmas instrumentas. Apie tai, kad teisingai suformuotas klausimas. Duosiu jums, gerai, papildysiu jį, norit papildysiu. Pažiūrėkite, kada neteisingai suformuotas klausimas. Tarkim, kalbam, nu, jūs jauni visi norit mašinų, kelionių ir taip toliau, ja? Tarkim, pinigai. Kaip sako, kaip užduoda klausimą? Jeigu užduoda į negatyvę pusiną, kodėl aš neturtingas? Ką jūsų protas atsako? Nu dabar jūs galite sakyti, nu kaip kodėl, nu tai sudėtinga, aš jaunas, neturiu investicijų, neturiu idėjų, neturiu patirties, bla, bla, bla. Ja? Jūs atsako, jūsų tas pats protas. Tas pats jūsų protas atsako, dabar žiūrėkite, pakeiskit kitaip. Ką aš galiu padaryti, kad būčiau turtingas? Jūsų tas protas, tik ką prieš sekundę sakydavo, kad praktiškai tai neįmanoma ir gali įrodyti, jis dabar sako, lavink save, surast normalių draugų, sugalvok idėją, mokinkis, paieškok investicijų, tik ką, tu galvoji, blem, aš kai išprotėjau, aš kai pradėjau tą nu, daryti, tas taikyti tokius galvų, palauk, man kažkas negerai, pas ne šizofrenija, tik ką aš va taip užduodu klausimą, ir mano tas pats protas, va, pusę sekundės, ir va, tu taip žaidi, pradat kaip yra įdomiai, ir dabar kur tiesa, ką reikia naudoti, čia jūsų instrumentas, jeigu jūs naudosite, ką aš galiu padaryti, ką man padaryti, pradat? Kaip susirasti, nėra normalių draugų. Ta aišku, nėra žmonė, jo? Kur surasti normalių draugų? O, taip, ir tada iš karto tas pats protas naudoja jūsų esamą patirtį, stebi aplinką, bet žiūrėkit, tai sunku. Man buvo labai įdomus lūžis, maždaug ofise, šiuo Virginijoje buvo komanda, visa. Ir atėjo kažkokia buvo situacija, sakykime, problema. Ir mes atėjom kažkaip ir visi šneka, ir aš stoviu juos, klausau, jie nusako, vat, kodėl tai atsitiko ir taip toliau. Aš nesakau, kad nereikia analizuoti priežasties, dėl ko įvyko, nes reikia. Bet aš stoviu juos, žiūriu, tyliu ir nesuprantu, ką jie šneka. Ir aš taip, o man žiūrėjau, o tai, ką sako, ką tu pasakysi? Ir aš sakau, aš nesuprantu, ką jie šneka. Ir aš paskui galvoju, kaip aš nesuprantu, kodėl, kas man atsitiko, paskui supratau, kad aš nemoku mąstyti tas, kas buvo, dėl ko atsitiko, tai vat mes galėjom. Aš jau noriu sprendimo, aš mąstau sprendimais. Padagą nuleido. Kai man atėti sakytų, dėvė mano turbūt nupirkau ten blogą, čia kelių netvarko, bla bla, aš nesuprantu, tai aš išsikviesgi ratukus ir viskas. Ne, ne, ratukai čia palauks, reikia pasiskūsti, manat, nespecialiai. Jisgi nesako, aš būsiu toks. Nu taip, dauguma statistiškai taip masto. Kai save pakeisit, aš jums visiems linkiu širdies tikrai, pakeisti, pas jūs nėra to, tu mastai sprendimais. Ką mes darysim? Mes didinsim. O, Dieve mano, suprantat, va čia yra didžiulis skirtumas, bet tai viskas jūsų rankose. Jūsų niekas negali, neturi valios pakeisti, tik jūs patys. Ir jeigu jūs patruputuką tokius dalykus darysit, jūs pasikeisit. Jūs nebūsite tokie, žinot, pozityvistai, kai aš sakau, ne, pozityvistai, kai viskas gerai, fainai, batsi veidė, ai, batsi kitą žandą, ai, gerai, visus myliu. Nu, čia labai sunku ilgai ištemti tokio būsinai. Bet būsit realų žmonės, kurie mato, taip čia blogai, čia aš keičiu, čia darau, čia nieko nesuprantu, čia nevykėlis, čia lohas, o čia aš gabus. Kas moka iš jūsų įjung durnių? Įjung durnių. Tomas, aišku, moka. Jo. Pasakysiu, kas tai yra. Įjung durnių, tai neapsimest, žinot, nu, kaip vaikai būna, stovi, tai tu padarai. Nu, ne tas. Na, ne tas. Aš niekada vaikystėje, niekada nieko aš nepadarydavau. Net tai, nu, vat keista, ne, kodėl vaikai taip, ne, ginasi, nu, įdomiai. Bet įjung durnių, tai yra pripažinti savo kvailumą, palyginus su to, iš ko jūs mokinotės. Knyga, seminaras, žmogus. Aš žinau, kas protas, sakot, ai, nu, čia žinai, čia aš daugiau žinau. Ne, reikia mokėti įjung durnių. Įsižiūrėti ir klausyti. Žiūrėti autoritetą. Mūsų tas nemokino. Mūsų mokino taip ir prievarta. Tu man čia netu, imk jaunolį. Girdėjot kas nors? Buvo sakę, tai yra prievarta. O yra natūrali pagarba, kuri turi žmogus pats, žmogus, savimi.
Ir jums buvo žmonių, kuris sakė, sakyk tu, ar jūs kreipėtės jūs? Buvo? Buvo. Kodėl? Pagarba autoritetui. Gavimas energijos, informacijos iš jo. Todėl įjungti durnių tai yra vienas svarbiausių savybių, norint aukti, labai greitai aukti. Sutinka žmogų, kuris daugiau pasiekęs, jūs matot, kad asmenybės mastas didesnis. Jūs matot tai. Ką mes darom dažniausia? Tai aišku, privatizavo, pavogė, ne? Prasisuko, jam pasisekė, buvo geri laikai, bla bla bla. Jeigu jūs kažką sako, mes ginčiamės. Palauk, nu jeigu jūs didesnis, nu prasus duokit, atvažiuotų Varonas Buffettas, Bilas Gatesas, tas pats koks nors ten, Richard Bransonas, jo, atvažiuotų čia ir sėdėtų. Jūs pakankamai imlus, aš matau, nu jūs mokat mokintis. Čia ačiū institutui, iš tikrųjų, jūs mokat mokintis. Bet žmonės suaugę, kurie turi patirtį, vyresni, jie nebesugeba mokintis. Jie sako, vaikeli, ką tu man pasakai, aš tiek matęs. Nu, tiesiog, arba ten dar ką nors. Daina iki tokių absurdų, kai būna, tarkim, vat jūs nesiginčiat. Nors nėra problema, galima, nu, aš niekada nesiginčiu, bet galima. Ir žmogui, aš sakau, tu turi padaryti tą, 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 vat kaip sakyčiau, dėl kirpyklos, ne, vat kaip. Ir sakytų, ne, nu, Evgenijo, tu nesuprasi, jis pada gintis. Ir aš žiūriu žmogus, sakau, ką tu gini? Pagalkit save, kada nors ginėt, ką nors. Ką jūs ginat? Savo 1000 eurų uždarbį? Aš jums sakau, kaip uždirb 10, jūs man ginatės. Kur jūs su mane ginčiatės? Ašgi jūsų pusėj. Nu dabar, pavyzdžiui, aš irgi stovėt, ašgi jūsų pusėj. Ne prieš jūs. Ir va taip, mes darom taip dažnai. Ir aš darydavau. Ne, nu bet supranti, žinau. Kodėl? Ir aš retai aišku, nes labai sunku ras gerą mokytoją, gerą mentorių, labai sunku. Labai brangu ir labai sunku. Bet sako, palauk, sako, mes čia netėjom diskutuoti. Aš to pasakau, tu padarysi. Mano dabartinis draugas, kurį aš samdžiau padėti man sukurti iš mokyklos sistemą tą internetinę visą, o čia prieš tris metus. Aš jį mokėjau didžiulis pinigus ir jis sako, aš antrą kartą nekartosiu, sako. Aš jį netėjau tave įkalbinėti, aš pasakau, turi padarytą, bėgom. Tai man aišku, ten tie žinot, aš moku to pinigus, taigi aš muziką užsikinėjau. Mes tokiu kaip prisiklausi nesąmonę. Sako, ne, tu mokė, kad aš pasakyčiau, ką daryti. Paskui aš tik tai ten, keletą metų perskaičiau Steve Jobs knygą, kai sako, mes samdom žmonių, ne tokius, kur mes pasakysime, ką jiems daryti. Mes samdom ir mokam pinigų žmonėms, kurie pasakytų mums, ką reikia daryti. Suprant, koks lygis? Va čia yra esmė, kad tu samdai visada didesnį iš savęs, tu dar jie moki ir jis dar tave kritikuoja, tu sakai, nu, pat gyvenimas. Ne, bet taip yra, mes taip ir keičiamės. Ir todėl, jeigu jūs prarasite sugebėjimą mokintis, jeigu jūs prarasite, atsisakysite, nežinau, pragersite, pamesite ar kažkur atiduosite, tą sugebėjimą įjungti durnių, tą kvailį, tą lochą, man daugiau patinė lochas, nu aš lochas, palyginu su kažkom, aš totalus lochas. Aš nežiūrgi, kas, nu mažiau už mane pasiekęs, nu aš galiu tik padėti jiems. Nu, man nėra prasmės ten, nei mokinys. Aš žiūriu galvoju, kaip jie tai padarė, kokiu būdu, kaip Markas Zuckerbergas 27 uždirbo milijardą. Nu kaip protas, nu kaip, kokiu būdu, ką reikia daryti? Pasisekė IPO, nu bla bla, nu tai padaryti reikia, jo, su šlepetėm atvažiuoti į Wall Street'o, ne, IPO būstinę, tą, ir ten, panat, nepraraskit to niekada, nepraraskit, būkit visada, kaip ką sakė tas pas Steve Jobsas, jo, alkani, jo, būkit visą laiką su atmirktom akim, bet vis tik tai, čia išsijungia, bet tik to, tai nepamirškite to, kad jūs tarp to tikslo, yra kas? Žinios. Ir tai yra ir paprasčiausia, ir sudėtingiausia. Žinių yra labai daug dabar. YouTube'as, internetas, knygos, labai daug. Bet tuo pačiu sudėtingiausia atskirti, išrinkti tas žinias, kurios iš tikrųjų atves. Nes nu, visi viską žada, bet žinot, labai sudėtinga. Jūsų užduotis tą viską teisingai integruoti, padaryti, panaudoti. Todėl mane kas išlaisvina, ar čia toksai galbūt net taip senai, būtent tas aiškus suvokimas, kad aš tikrai galiu nuėti, kur noriu. Ir todėl aš jūs specialiai pradėjau pradžioje, paprašiau pakelt rankas, kad jūs atsakytumėt man. Ar jūs tikrai tikit, kad jūs pasieksite savo visų tikslų? Ir dabar, po pusantros valandos, aš noriu irgi vėl, kad jūs pakeltumėt rankas ir pasakytumėt man, parodytumėt. Dabar, po to viską, ką aš pasakiau, įsivaizduokite, kad jūs sutikot ir priėmėt tai. Kaip jūs dabar manote? Ar tikrai jūs galite pasiekti visų savo tikslų? Pakelkit ranką, kas taip. Nu va, daug linksmiau. Daug linksmiau. Ačiū už tai. Ačiū už tai. Ir
Smagu, tikrai, tikrai, gera auditorija labai. Prant, reiškia, žinios. Ašgi jūs neparodžiau kažkokio triuko. Aš jūs neparodžiau kaip nors, kaip ten pareklaminti per Facebooką, panaudokimą. Nieko nepadariau, aš tik pasakiau paprastus dalykus. Paprastus dalykus, kad jūs sumotivuoti šiek tiek, šiek tiek. Nors aš atvirai sakysiu, aš nemėgstu motivacijos. Nes aš skaitau ten, kur yra mano, tas, kas man patinka, tas, kas man skirta. Jeigu mano vektorius teisingas, man nereikia savo motivuoti. Kam? Jeigu aš nenoriu to daryti, dar kartą pakartosiu, to nereikia daryti. Galbūt tai ne jūs. Bet čia, aišku, būkit budrus, nes, nu, žinot, sakys, nenoriu to eiti į paskaitą, varysiu, pasivaikščiot, palisėti. Pagaukit save ant to, kad tai yra, nu, logiška turi būti, adekvatu turi būti. Gerai, kas turit klausimų kokio nors? O, smagu, gerai. Tai iš kairės į dešinę, gerai? Pirmas, jo, aha. Nu, aš manau, taip nebūna. Nes, nu, negali diena praeiti šiaip. Tu apaugi pažintimis. Tu, jeigu tu mokinsis, tarkim, tas pats YouTube'as galbūt mane žiūri dar kažkokius kitus, kurie moka, kaip rinkti aplinką, kaip keisti aplinką, kaip atpažinti tos žmonės, kurie yra kūrybiški, kurie inovatyvūs, kurie stiprūs, kurie pakeliui. Tu ir kuri dabar savo tą ateitį. Tai galvoji, kad tu išeisi iš čia arba tu baigsi universą ir tada kas? O kas tada? Dabar tu kuri savo aplinką, tu testo, kuo daugiau su visais susipažink. Jis dabar čia pasidalinkit visi kontaktais kažkokiu būdu, nežinau, čia nėra technologijos kokios nors ten, per Bluetooth'ą kokio nors, vizitkiam. Nu, iš tikrųjų, Nėlė, tu surinkai visų paštus. Norit gauti iš mane mokymų nemokamai? Norit? Nemokamai, davanu. Tai surašykit paštą, vardą, išdalino viską, surašėt jau. Ačiū, Nėlė, super. Tai gausit, atsiųsiu jums. Duokite dalinį ryšį, atsakykit man, tada žiūrėsiu, ką jums dar duoti, nes matot, čia visi skirtingi jūs, nes aš vis tik tai mėgstu, kad būtų, nu, konkretu, aš nemėgstu duoti žmogui tą, ką aš noriu, aš mėgstu duoti, kad tai, ko jums reikia, nu, tai ir padarė, nu, nežinau, bus didžiausias, mes didžiausią auditoriją surinkam online, mes daugiausiai išaugom, pas mus kokie 2001 mokinių praėjo kursus per 3 metus, įskaitant tai, kad aš nebaigęs ne vieno universo, aš 4 universitetus buvau įstojęs, iš šito nebuvau įstojęs. Jo, bet į KTU, į teisę Vilniui, į... Kokia šia dar buvo, palaukit? Koks šia yra dar Lietuvoj? O aš pamėtų, ai, Šiaulių universitetas. Tai aš taip metus ir, nu, neskatinu, nes aš manau, kad man tikrai padėtų. Bet aš buvau jaunas, aš 16 metų baigiau mokyklą. Baigiau, nes aš 6 metų į ją ėjau, aš rusų mokyklą baigiau, Kaune čia tarp kitko. 20 vidurinė buvo anksčiau, dabar Krasavino ar kažkaip vadinasi, gal jie uždarė, jau nežinau. 91 metais, 16 metų baigiau. Ne dėl to, kad vidurkintas, anksčiau buvo 10 klasių. Ir 16 metų įstojau į teisę, nu ne, aš įstojau. Ten iškirpsi gerai, Virginijau, ten, kad tėvai nematyta. Mane sakė, tu būsi. Šiaip tėtis buvo teisus. Bet ačiū Dievui, kad aš netapau teisininku. Nes būtų sudėtinga oponentams. Bet iš tikrųjų, aš tą talentą turėjau. Aš tikrai mokėjau kalbėti, komunikuoti, mes ne daug energijos ir jis nujautė, bet ir aš tai sakė, tu būsi jauniausias teisininkas Lietuvoje, nu, jauniausias. Nu, aišku, tą metus atkentėjau, o paskui KTU'nas, paskui Šiaulių universitetas iš vis nesenai ir Kaliningrado srityje, verslo valdymas, ten menedžmentas, taip toliau. Nu, žinot, man sudėtinga, aišku, tai buvo, pradžių stojau, nes ėjo visi draugai, kur priėmė, ten priėmė, standartinė situacija, ne. Po to, čia tėtis kaip nuvežė, tai tėtis, paskui sako, eisiu ten su klasiokės, jie kažkur įstojo. Paskui aš Kaliningrade daug dirbo metų, 5 metus beveik važinėjau, galvoju, daug verslų turėjau, 3 ar 4, logistika, ten gamyba, maisto prekyba, lentpyvė, taip toliau, man 2-1 gal buvo. Ir galvoju, reikia verslą išmokti, ne? Bet pamačiau, kai dėstu tas, kuris mokina mane verslą, atvažiuoja į paskaitą su dviračiu, supratau, kad nelabai gali ką išmokinti, aš jau uždirbdavau tikrai daugiau negu jisai. Ir aš išėjau. Ir paskui čia buvo prieš porą metų įstojau į Šiaulių universitetą. Socialinė pedagogija, galvoju, galbūt reikia, man nuėjau, aišku, ačiū žmonėm, fainai, priėmė mane pavėluotai ir sakė, kaip smagu, kad jūs pas mokinsitės, jūs ten nieko nelaikykit, ateikit ir būkit, nes jau mane matė, žinojo, pasimokinau ir supratau, kad vis tik tai reikia savo kelių, kur savo universitetą, kur savo mokyklą, ta tokia, vat, ką ir dabar darau. Todėl esu sukūręs, tai papasakosiu, gal ne visi žino, du pagrindiniai kursai, bet tu mano ten keletą tūkstančių nemokamų paskaitų video, ten visokių straipsnių, tas pačios knygos, kur išversta 4 kalbas,
sukūriau du pagrindinius kursus. Tai yra vienas, tai yra toks emocinis intelektas, to emocijų, baimių valdymas, talento atskleidimas, suvokimas, kas yra žmogus, kokia prigimtis, 12 testų, asmenybės testų, kur aš sukūriau pats, kad pažint save, kas aš, ką aš moku, kas man geriausia, gal Virginijus pajungs parodys. Jo. Iš mokykla 3 mėnesiai, tai yra tiem, kas nežino, bijo kažkur eiti, bijo daryti, neturi ryšto. Susitvarkyti savo tą tokį vidinį pasaulio, suvokimą apie save. Ir 6 mėnesių kursas, tai yra versas ABC, tai yra būtent ABC, nes vis tiek yra A taškas, čia Kaune nuskambės tas versas nuo nulio, ne? Tai nuo nulio nieko nesikūrė, nebūna nuo nulio, tai nulis tai nieko, tai negali nieko padaryti. Tai yra vis tik tai A taškas, ką jūs turite, va tas man sakau, kad aš bet kam galiu padėti. Kai sako, aš nemoku, aš net, koks skirtumas, tai yra A taškas, kur jūs esat, jums tiek metų, pas jūs tokie finansai, pas jūs tokie talentai sugebėjimai, tai yra A taškas. Ir yra žingsnių seka. Tai yra 2 mėnesiai teorijos, tai yra mano paskaitos, ir 4 mėnesiai palaikymas jūsų, kai jūs sakot, nesiseka, vat, pavyzdžiui, kaip buvo čia, ką daryti, kaip eiti. Ir aš pasakau, ką. Kitais metais noriu, tikiuosi, šiais padaryti, 100 naujų verslų noriu sukurti jums. Jums tai yra tas, kas norės, darysiu filtrą, atrinksiu žmonės, jūs sakot, aš noriu, ateik. Nu ir aš jūs ten daužau. Nu, matot, kaip aš klausinėjau, čia aš vilnus dabar. Labai. Aš tiesiog jūs tikrinu, ar tikrai patemsit, nes problema, aš daug kartų ir dalyvavęs, ir esu, ir akcijas, ir investuotojas, ir taip toliau, tik žmonės, žinokit, svarbiausia. Idėja, pinigai, visko yra. Kiti bijo idėjai išduoti. Kam tavo idėja reikalinga? Kas jie padarys? Kas jie įgyvendys? Žmonės. Todėl tas yra svarbiausia, ką turi jūs suprasti. Jeigu jūs esate tas, kuris ars darys, ir taip toliau, jums pavyks. Negali nepavykti. Nu negali tiesiog. Aišku, teisingos žinios, teisinga aplinka, ten pinigai šis neprieko, nesąmonė. Be pinigų galima padaryti, pradėti, bet reikia teisingų žingsnių. Taigi, du kursai esminiai. Viskas, yra daug visokių vairių mokymų, santykų, tema, taip toliau, gal apie 50 tokių didelių globalių jūs galite rasti e-shop. E-shopas, jo Černys, man atrodo, kaip jis vadinasi, Virginijau. Nu, surasit, nueikite jocernys.lt, nu ir ten rasit. Informacija apie mane šiek tiek ir taip toliau. Taigi, gerai, toliau klausimas. Kaip ir kada sužinot, pavyzdžiui, kad tai, ką darot, yra tai, ko jūs norite. Kada ir kaip? Nekaip. Ne, aš jums tai netrolinu. Žmonės parodė. Aš netikėjau turbūt dar porą metų. Nes tai ant tiek neįvaizdu, tai ką aš darau. Jo, nors aš visą laiką derindavo, visą laiką tie verslai organizuoju, darau, ten kažkas susipyksta, ne, aš juos ten sutaiko, paaiškinu, sąžiningai, ne už kieno pusę. Ne, aš tikada neužimu jokios pusės. O taip yra, nenorit kaip norit, žinai. Jo, tai palaipsniui, taip, prasidėjo palaipsniui, ne taip, kad mane pradžiai privertė įrašyti pirmą video draugas, jeigu žinot, Žilvinas Butkevičius toks yra. Ten MKPeltas, jie neblogai pas mane mokinusius Arnų, paskui aš pas juos, paskui ten va, taip gavosi, ne? Nes jie irgi turėjo keletą tokių, pirmas verslas žlugo, antras irgi ėjo prie to, aš pasakiau keletą kriterijų, ką reikia padaryti, pas juos va, nuo šiol auga. Ir tai jis mane Žilinas privertė, sakė, aš atvažiuoju ir rašiau tavo video atsakymus, sako, aš nenoriu, aš pats, sako, ne, sėdu į mašiną, jau man ten, nu gerai atstok, o taip, nebuvo plano, nebuvo, aš sažiningai, tai nebūtinai jums taip bus. Jo? Nebuvo plano, paskui atėjo žmogus kažkoks organizuosiu tau gyvas paskaitą. Sako, o ką aš ten pasakau? Sako, nu tugi, tu pažiūrėk, čia viską supranti, čia man padėjai viską, žmonės pradėjo eiti, kaimynai iš viršaus, kaimynai iš apačios. Paprastai, bet aš dirbau, aš nesakiau ne. Jo? Aš jau supratau, kad aš turiu viskam pasakyti taip. Nu, mes sakom, važiuojam ten pakalbėsiu draugų, ai ne, aš serialą pažiūrėsiu, palauk. Taigi tau visatą, jinai duoda pasiūlymą ir aš po tų laikų išmokau sakyti viskam taip. Po to vėliau galbūt tenka pasakyti ne, vėliau, bet aš sakau, ne, aš nepratingesnis už Dievą, už kažką. Aš sakau viskam taip. Jūs galite visus pasiūlymus, aš visus peržiūrėsiu, aš visus analizuosiu. Kažkam pasakysiu taip, kažkam ne. Bet visada viskam sakau taip. Ir būna keista. Darom paskatą, gerai, tu kad nežinai kur, koks skirtumas. Paskui žiūrėsim. Gal jinai nepavyks, gal jos nereikia, bet viskam taip. Todėl pakvietė pravedžiui, ten irgi buvo įkinga, ten 25 žmonės ir buvo sumokėję pinigų, net ir aš atėjau. Jis žiūri mane. Sakau, nu? Sakau, ką nu? Sakau, tai kokie klausimų turit? Sakau, tai mes neturim, tai mes atėjom pas jūs į paskaitą. Tai ką aš turiu dabar daryti, sakau. Ašgi nesimokinau retorystės, jokių ten dalykų, niekada. Sakau, tai ką? Nu, tai tas, kur organizavo.
Nu, tai tu pavasako, ką nors. Tai ką? Nu, aš negaliu, kai, žinot, kai vyras, jisgi sprendėjas turi būti. Žinot, vyras sprendėjas. Jeigu viskas gerai, jis guli ant sofas ir jis teisus. Tam yra moteris, sakykime. Brangusis. Reikia tais. Nu, eina, padaro vėl ant lovos. Ne, tai mūsų tokia prigimtis, rimtai. Jūs galvojat, kad aš čia toks, ne, tiesiog aš turiu daug labai tikslų, bet aš kai tik padarau kažką, aš einu sofos taip pat gulėti. Aš labai, iš tikrųjų, nu pažiūrėsiu, pasakyti biografiją Čerčilio, visgi kaip sakydavo, sako, jeigu man nusinori noras pasivaikščioti arba pabėgti krosą, aš greit nueinu atsiguliu guliu, kol noras nepraeina. Rimtai, čia nu, biografija, 900 puslapių biografija, aš iki šiol skaitau. Jis suprato prigimtį. Energija turi būti nukreipta ten, kur reikia. Mes ką darom? Nukreipiam žaidimai, tusovkės, prarandam ir nebelieka tam, kam reikia. Pranat, nu čia energijos fokusavimas dar irgi ten reikia, aiškus suvokimas. Todėl pradžia va tokia, žinok, nesitikėkit, kad aš kažkaip pabudau, nu mėgsta tas istorijas gražia žmonės. Ėjau su lėlydžio link, priejau prie lėptų, nusileidau, įmerkiau kojas į jūrą, bangos skalavo pirštus. Nu žinot, ir jį tada suvokiau gyvenimo tiesą. Nu mes mėgstam tas knygas tokias, ne? Absurdas, kaip jinai padėjo man tas suvokimas, man dabar ką daryti? Pranat, daryti reikia viskam atsakyti taip. Viskam taip atsakykit, jūsų gyvenimas per mėnesį. Yra filmasgi, žinot, viskam pasakyt taip kažkoks. Su Jim Carrey, su kažkom. Va, padarykit, išpratėsit, žinokit. Nu, kosmosas kas bus. Viskam taip. Gerai, gerai, kosmosas. Taip, kažkas sekantis. Nu, galim taip. Žinai, iš tikrųjų, aš apie tai galvojau šiandien ryte. Galvoju ryte visgi, nes man prieš kokius metus ar du, man uždavė klausimą kitokį, dėl kas tau suteikia gyvenimo prasmė, ne, ką tu daugiausiai bijai, va, ką tu daugiausiai bijai, tarp kitko mane tai motyvuoja, žinot, kad gali motyvuoti ir medolis, ir bizūnas, nu žinot, arba taip, jo, aš manau, kad nėra blogai tas, jo, nu nėra blogai, tiesiog reikia tai aiškiu suvokti, tai mane iš tikrųjų prieš du metus reikėtų dabar panalizuoti, aš dabar taip gerai neatsakysiu, bet mane motyvavo baimė save nerealizuoti. Šiai baimė negalima turėti. Reikia suvokti, ko aš bijau, ką man reikia imtis daryti, kad tos baimės nebūtų. Bet prieš porą metų buvo realizacijos toks, žinot, visi realizuoti savo potencialą. Nu, tai aš irgi ant to kabliuko pasimovęs, ne? Ir aš paskui galvoju, ko aš bijau nerealizuoti, nepadaryti tą, ką aš turiu čia padaryti. Aišku, dabar aš to neturiu, todėl negaliu taip iš karto atsakyti. Bet vat kas paskutinis buvo mano suvokimas, vat kas motyvuoja, tai būtent padaryti. Nes yra daug visko turiu savyje, atiduoti, man dėjo, kad reikia atiduoti. Jums irgi tikiuosi dais kada nors, ne, kad reikės atiduoti, ką jūs turit viską išdalinti. Nelaikyti savo, nieko nelaikyti savo, nieko savo nepalikti, viską atiduoti, viską, ką žinot, ką mokat, visą energiją. Nelaikyti, neįsinešti, palikti. Pranat, ir dabar kaip yra YouTube'as, kaip yra internetas, jūs galite viską palikti, jūs galite rytoj pradėti rašinėti YouTube'ą, pasakoti, aš nevykėlis. Dabar aš jūs pasakusi, koks aš nevykėlis. Ir paskui tas nevykėlis galbūt vyks, jo, išauks į vykėlį. Ir jūs norėsit ištrintas per mūsų video, bet netrinkit, nes kažkas eis jūsų keliu. Aš tik įsidėdavau, kaip tas iš James Bondo, jeigu kas prisimena, ir katė ten, žinot. Ir atsakinėjau klausimus, arba kad jie šoka aš ten video, aš sėdžiu su treningu. Nu, čia taip, ten, ir krimiau. Ai, čia katė, žinot, gerai, nu. Nu, gip fainai, taigi natūralu, tai yra tikra. Nu, tikra, tai realūs dalykai. Todėl mažiau ieškokit motivacijos, daugiau ieškokit tikslų, daugiau klausykite savo norų, daugiau žiūrėkite savo viziją, ką jūs norite. Žinote, kad ką mes, aš tokį duodu instrumentą, čia man atrodo paskutintoj iš mokyklos pamokoja, aš jums pasakysiu šiek tiek. Ką jūs erzina pasaulyje? Pasakykit. Kas jūs erzina? Ko jūs nekenčiat pasaulį? Nebijokit, nereikia būti gerų, nes čia aš jums duosiu instrumentą, kas atskleis jūsų talentą šiaip, tai jūsgi nori to. Kas erzina pasaulį? O, gerai, durni, kokie? Durni. Gerai, gut, ne, tinka, gerai, viskas. Ne, nu tai plačiai, nu kaip skirtingi, nu durni žmonės, nu idiotai kažkai žmonės, nu durni, rimtai. Blogi vairuotojai, puiku, kas dar? Nu prasineškit. Neteisybė, aha. Neteisybė kur? Nu kur? Įstatymai blogi, gerai. Erzina, aha. Nelygybė kur? Nu tikiuosi nelyčių bent jau.
Ačiū Dievui. Nenoriu lygybės, nenoriu su vyru draugauti. Kas dar? Apgaudinėja. Apgaudinėja, žiūrėkite. Erzina, visi erzina labai, bėsina, ne, nekenčiat. Labai gerai, žiūrėkite, aš duosiu instrumentą. Mes ir atėjome pakeisti tai, ką nekenčiam. Jūs dar papuolėt? Patys kalti. Mes ir atėjome pakeisti šiame pasaulyje tai, kas yra blogai. Bet tai, ką mes nekenčiam. Nes tai, ką jūs nekenčiat, kitam yra gėris. A, kišininkavimas, švogerių kraštas, aš jūs dar užsidirbau, ne? O jūs sakot, nesažininga. Tai vat jūs ir atėjote. Sako, durni žmonės, paprotink juos, pašviesink, parašyk 100 knygų. Ir rašyk YouTube. Ašgi darau tam, bet aš nelaikau, kad durni. Aš sako, nelaimingi, nerealizuoti. Mane tas kaip bėsina. Mane bėsina, kai žmogus, negaliu stovyklą, Evgenijau, važiuoti pas tave, 1000 kainuoja. Kaip? Kodėl tu negali? Kas tu yra? Nupirk gariūnų turgų, ar ten koks čia turgus pas jūs ten, nežinau. Koks turgus, koinių ir parduok tu pavilnių tas konės per internetą. Nupieš ir dūčių, pareklamok, iš bairio nupirks. Nu ką, 2 dolerius tos eurų susidirk, nugi gali. A, nu galiu. Nu tai kaip? O tai mane tas, matot, aš susivedu iš karto, neparinusi. Matot, mane energija pradeda įti. Suprantat? O aš blogi vairuotojai. Aš su džipu jodu mane praleidžia gerai. Ne, nesiparinu. Daugybė dalykų, kurie realiai baisūs. Nu, suprantat, mes pergyvenam. Va, čia blogai. Kas? Afrikoje 2 milijonai vaikų miršta kiekvienais metais nuo blogo vandens švaros. Kas dėl to iš jūsų parinasi? Bet žmona nepadarė pusryčių. Tai čia jau ne kas su to pasauliu, ne? Suprantat, nu, todėl, jūs čia sakau, labai, žinokit, rimtas dalykas. Jeigu jūs sąžiningai atsakėt, tai jūs ir atėjote tam, kad tai pakeis. Ir aš čia visiškai rimtai kalbu. Gerai, suprantu, ten eit keis eismo taisyklės, kur blogai vairuoti, arba ten jos ten mėtyt bonkom, ten ar nuleis padangas. Nu, irgi metodas, ne, kariaut, bet jis yra toks bjaurus. Tai ir yra. Čia lengviausias, žmonės durni, nesažiningi, ne, paskui kas, nelygybė. Ne, paaiškinti, kas yra nelygybė, kaip ją išlyginti, kaip padaryti, kad turėtų visi vienodas galimybės, ne. Žinios, mes dabar žinom, kad vienodas galimybės žmonės gali turėti. Jeigu mes suteiksim galimybę jums prieiti prie žinių, Bilas Geitsas padarė tą. Jis padarė Google. Prantate, koks yra? Turėlo pasijys turtingiausias žmogus pasaulyje. Gilogiškai. Nes dabar 6 milijardai gali prisijungti per internetus. Vaizduojat, Markas Zuckerbergas nori paleisti lėktuvą, kad 99% žemės gyventojų galėtų miškert ten kur nors ten. Prantate, prisijungti prie Wi-Fi'us, tam, kad galėtų gauti kažką. Tai pavilniu, ko jūs čia sėdite? Bėkit dirbti internete, kurt kažką, nes visi, jūs pasieksit bet kokį pasaulio žmogų. 7 milijardus, 10 kada bus, jūs bet kokį pasieksit. Ko jūs čia sėdite skundžiatės? Eikit daryt, gal ką aš galiu padaryti, taip. Kursiu kursus, kaip vairuoti atsakingai. Sukursiu klipų, kaip galima žūti, kaip žūsta. Dėsiu nuotraukos ten iš kokio nors Instagramą, avarija, žmogus žies, dieve mano, nelakstysiu. Pagaminsiu eglutės, kursiu kokiam avarijom, dar kažką, nevairuok, ten blogai, ta, nu, beleka. Pilnagi galima. Jeigu tikrai jums tai užveda, bet tą reikia iškoti. O mes sakom, stomatologas neblogai uždirba. Reikia eiti, vaikeli, eik, geri pinigai. Eik, stomatologai, žinai, teisininkai, žinai, vaikščios susikosti, mažai kabinetas, visi eis, bylas spręs, geri pinigai, vaikeli, eik, ne? Tai gerai, jeigu jūs, aš žinau, kiek žmonių, kurie daro ne savo darbą ir vėžys lygos. Dabar tokie greičiai, 30 metų. 27 metai. Čia nereikia laukti 70-ties. Pranat? Jo dabar čia pat greitai, nes tokie greičiai. Ir greičiai greitėja. 4 kartus dabar viskas greitėja kas met. 4 kartus. Jūs suprantat, kad tai yra antie greitai? Pšiu, suprantat? Kaip jums instrumentas realizuoti savo talentą? Tą, ko jūs nekenčiat. Nu, užveda. Užveda. Taigi, nu, biesina. A mums sako, ne, atleis, pasaulis įvairus. Jis reikia įpriimti, koks yra. Ką? Aš negaliu priimti, kai žmonės analizuoti, kai močiutės pensija gauna 200 eurų. Kaip aš galiu tą priimti? Kaip aš galiu priimti, kai man rodo, kad laikas baigėsi? Atsuk laikrodyje. Pakeiskai nors, išjunk elektrą. Pražvakiu sėdėsim. Suprantat? Aš negaliu su to susitaikyti, bet aš einu ir keičiu. Ir galbūt Geitsas negalėjo susitaikyti, reikia, kad eiti ir popierius ir jis iš tikrųjų saugo. Įsivaizduokit dabar yra, kur bilietų nereikia spausdinti. Aš labai daug skraidau. Nereikia spausdinti popierių. Aš paskaičiavau, kad vien Lietuvoj, tai, kad aš naudojusiu telefoną, ir nu, mes visi, kai skrydžių vyksta, jo, ten Vizairas pavyzdžiui, ne Lietuvoj, Vizairas, kiek daro skrydžių, paskaičiavau, kad per mėnesį 14 000 medžių išsaugoja.
Nes yra apsas. Nu, žinot, apsas. Nu, jeigu kas nusipirki, pridedi, pipip, viskas. Dėl nereikia jokio papiriuką spausdinti. Ne vieno. Anksčiaugi ten papiriukas, ten faktūra, dar kažkas, tu ten su tai 5 lapas eini, čia tą pametį, pirki iš naujo, nu, žodžiu. O čia va, o čia realiai nauda žmonė. Mes, aišku, sakom technologijos, žmonės nemoka bendrauti, ne, mes tokios visokios, bet nu, yra realiai nauda. Oro pagalvės, kondicionierius, automatinė pavarų dėžė, švietimas. Tai vat, jeigu jūs susifokusuositės į tą net malonų dalyką, ką jūs nekenčiat, malonas dalykas, jis duoda energijos. Puiku, bet kaip jūs tą spręsite, štai jūsų pasirinkimas. Nekesit, burbuliuosit, bandysit, ne, tu svoločio, būsi pas mane sąmoningas, tu pas mane būsi laimingas. A ne, aš dabar priečiu prie jūsų purtyčių, sakyčiau, tu pas mane būsi realizuota. Ne, tai, ne, ašgi ne taip dar, aš sakau. Nereikia, ne jums kvergin, viskas gerai, baigiam. Sant, ašgi sakau, užėkit, aš atvažiuosiu dėl jūsų čia. Aš atvažiuosiu, pabūsiu, ašgi darau YouTube rašinį, aš neinu pas jūs namo, nesibeldžiu. Aš nedarau to, gal reikėtų. Nu, Hare Krishna, kur? Nu, gal, nežinau, gal, bet, nu, aš beveik dabar visada, jeigu gyvai vedu, atsiprašau visų tų, kas negaliu dalyvauti. Mus mato ir atsiprašau visų tų, kas manęs nežiūrėjo. Aš dar iki jūsų nedajau. Nu, aš visą Lietuvą mane nemato. Aš tai kasdien atsiprašau jūsų. Nes aš dar jų nepasikiu. Kodėl? Mane tas erzina, mane tas motyvuoja veikti. Todėl, matot, viskas yra nesudėtinga. Todėl linkiu jums visada turėti aišku tikslą, turėti visada aišku norą, motyvacija atsiras savaime. Ačiū visiems, kas klausėt. Mes baigim. Ačiū.